Mantas Stonkus ir Mantas Katleris per šias kalėdas šturmuoja Lietuvos arenas. Trečiasis stand-up meistrų turas Mantai kieme. Tai istorijos apie visų mūsų vaikystę lietuviškame kieme. Taip pat pasirodo Mantas Bartuševičius ir slaptas svečias. Bilietai jau prekyboje. Lietuviškos medienos tradicijos. Skandinaviškas meistriškumas. Gamyklinės kainos. Šildomoms grindims pritaikyti gaminiai. Lankstumas pagal klientų norus. Medinės grindys, kurias pamilo net ir patys reikliausi skandinavai. Vilbergs. Pagaminta Lietuvoje. Ponios ir ponai, sutikite laidos vedėją Mantą Katlerį. Čia neatsiliekam irgi, nepamajuota, paplokit. Vau, kiek žmonių, aišku, mergas daugiausia, kaip ir tikėjaus. Parodykit, kiek yra merginų šį vakar kameras, jeigu galit parodykit. Žinot ką, paplojam bičiai dabar, paplokit bičiai jūs. Gerai. 40 kažkur, ne? Dabar paplokit panas. Spėjai ne dėl manis atėjata, ne? Mergaitės. Dėl manis? Gerai. Tris savaitės praėjo. Neseniai nesimatėm, pasilgau Kauno iš tikro. Čia mano sumanimui Kauno atvažiavom, tarp kitko, galit paploti ir štai, ačiū. Pradėsiu nuo tokio dalyko, kurio net šiandien neturėjo būti, bet šiandien yra mano gero draugo gimtadienis. Ir aš jo net vardą negaliu minėti šitam šau, bet gimtadienis yra gimtadienis. Taip kad gerbiamas Laurynai, blėti. Tikrai sveikinu tave su gimtadieniu, blėt, Šanchajaus verche. Ir keliu šito šalto Wolfo taurę iš Lidlo Maximos. Už tave sveikinu. Pabuojam, Laurynai. Tikrai aš šiandien gimtadienis neįsigalvoju. Varysiu po šito į Vilnių, biški, žinai. Tai va, sakiau, 3 savaitės nesimatėm ir kas čia nutiko dabar per 3 savaitės, ne? Tai televizijai prasidėjo rudens sezono tinklelis. Labai laukiau laidos ir visiškai nenusifyliau, kaip Liveta pasakys. Ir yra fanų šitas laidos. Žinokit, kas nematėt ir pažiūrėkit, būtinai. Nu, nerealus šou. Bet kaip įsivaizduoja, ten taip ir yra. Atvarė 6 bičai, kuris permėgos pirmas su Ingrida, kai jos tėvai žiūri. Žinai, nu toks. Ir kiekvienam realybės šou, žinai, būna 2, kurie iš tikro nori laimėti, pora, kurie tiesiog nori bet kur dalyvauti, o vienas toks bičiukas atvarė, aš nesakys, kuris, bet man atrodo, jis ne su Ingridu nori išėti, su Petru nori išėti. Tai pažiūrėkit, gal apie tą patį galvojam. Daug žmonių man rašo, sako, kaip tu gali iš vis realybės šou žiūrėti, svetimą gėdą, ne užpuola tavęs, užpuola, žinai, bet su lietuviškė televizija reikia atsargiai, pabiški, žinai, nu, kaip su girtų tėvų, panašiai, žinai. Pirmas 10 minučių jokinga būna, tada 5 minutės jau kas daras, žinai, jau nejauku ir tada reikia išjungti po 15 minučių, kad nesąmonės neprasidėtų. Tai va, buvau dar per tas 3 savaitės nuvažiavęs į Stonkų namus, namą pasistatę. Mokesčius turbūt slepi, nes, aš nuvažiavau
pirmą kartą per pusę metų mane įsiverš pasikvėti. Dabar su jais nebesustiks. Dabar jeigu nori su stankais pavakarieniaut, turi per grupinį LT pirkti vakarienę su stankais už 100 eurų. Jau, žinai, jau pasikėlė būdą. Ir nuvariau į tą dvarą apžiūrėti. Ir aišku, džiugu už draugą, kad gražiai gyvent, bet biški man šūdus užvirė, žinai. Mes kaip ir kolegos vienodai uždirbam, vienodai projektai, per pusę dalinamės, aš kažkiem Rusijai gyvenu, žinai. Žmogus 3 aukštų namą pasistatė, kur aš einu per koridorių tūliką, nes ant aukšto vienas, jis namie 3 turi, karočiui. Mes su Aisti, mūsų dar vaikai negimė, mes jau dabar turim Vilniuje darželį registruoti. Nes kitaip, o pas juos Landsbergė net važiuoja pasimti vaikus, žinai, pats savarankiškai. Pas mus Barbora atveža senis girtus, pas juos pati Barbora atvažiuoja. Nu, nesiparins. Palinkės jiems sėkmės, Indrė papasakos, iš kur tie pinigai. Man irgi įdomu, žinai. Ir dar vienas labai geras dalykas nutiko per tas 3 savaitės, kitokie pasikalbėjimai. Dar neišmokau vietos, kur aš dirbu, žinai. Kitokie pasikalbėjimai, prisikalbinom Rolandą Kazlą į svečius, kas irgi plojimų mano atrodo verta. Sakau, prisikalbinom, aš labai minimaliai prisidėjau. Aš nieko nepadariu, realiai. Man net ves nedavė. Tai oficiali versija, kodėl aš nevesiu abipusių susitarimų. Bet čia panašiai, bernai, žinot, kai išmeta iš komandos krepšininką ir sako, kad abipus sustarimų išėjo, žinai, kai Motiejūną iš Rockets išmeta, Motiejūną, nebeloši pas mus, tai aš nenorėjau lošti, man kinių įzaibys. Tai va, abipus, bet visus savo fanus galiu nudžiuginti, kad aš dar nepasitraukiu šito realybės šou. Ir dar šiais metais darysim 3 kitokius pasikalbėjimų laidas, labai jau gerai svečiais, aš žinau, kas jie tokia bus, dar neišduosiu, bet, žodžiu, dar mane laiko šitam projekte, taip kad tai zaibys. Aš manau, man zaibys, jum nežinau. Bet nekalbėkime apie ateitį. Šitą laidą šiandien turim labai paruošę gerą laidą. Muzikinis svečias Junior A. Paplokit, įsijūdink. Nežinok, Indrė su tiek energijos atbėgs, jūs turėsit pakilti iki jos energijos. Nes kol mašinai važiavam, aš jau tingiu kalbėti su jai. Žinokėjom. Ir aišku, jau išdėjau, kas yra pagrindinis svečias, kurį ir norėčiau pristatyti dabar. Jeigu Virgis Takenas yra Lietuvos country tėvas, tai Stonkuvienė yra Lietuvos Instagram storių motina. Indrė Stonkuvienė! Aš išmokau, man sakė, negalima šnekėti, nes aš jau pusę kelio prašnekėjau iki scenos. Jau nekalbu apie ačiū. Jaučiuosi kaip namuose, žinok. Pas mus, chatoj, tiek pat kamerų. Ta pat story darom. Žinai, labas Kaune, merginos. Važiuoja mane, atėjo moterų erą truputį. Žiūriu, žiūrėk lašelį, 3 prakaito lašai. Nes šviesoforai. A, jo, grinai, tik tai dėl to. Palauk, nu, fotkina. Kalbėk. Žinai, Indrė, aš pirmą kartą tiek daug panų matau renginį. A, ne, papasakok. Tau nėra baimės, kad dabar jų visų mėnesinių ciklai susinchronizuos. Kad dabar vienu metu sirgt pradės visas. Nėra tai pas panas tokio dalyko. Beje, tai nėra blogas dalykas, nes, žinai, tas bendrumas, PMS'as ir tas aiškinimasis, ką reiškia PMS'as, tai turbūt kas mane seka, tai žino, kad yra prieš, per ir po. Aš neseku, bet žinau irgi, ką tavo PMS'as. Tai yra mano draugas, beje. Geras draugas. Augintinis, sunus, kitaip tariant. Iš pradžių dar buvo, kai turėjau vieną vaiką, dar buvai toksai, žinai, dar kaip antras vyras. Dabar jau, kaip suprantu, visi teigia, kad sūnus. Vyresnėlis, bet pagal protą ne, jaunesnėlis jis tas trečias durnėlis yra pas mūsų šeimoj. Mes su Cecilija jau kaip 15 suskaičiuojam. Bet jis tik tai lietuviškai, Cecilija yra angliškai ir rusiškai. Ir ispaniškai dar. Ir mokino, bet ką. Indrutė, aš norėčiau pakalbėti apie tavo karjerą. Vakarėlis. Nereikėjo manis privaišinti mašinai. Aš be jo pasiruošusi. Damų likerio buteliuką. Atsipiši, iškisaptirinau šį damą. O, turiu, kas čia?
Čia savo kažkokį gėrimą. Aš vežiojasi, aš bijau, iš tikrųjų tai nebijau, nes anksčiau bijodavau, kad, žinai, kaip sakydavo merginams, kokteilių nepalik, nes pridės narkotikų. Dabar atėjo tokie laikai, kai aš pati statau prie to, kur nusižiūriu, kuris narkomanas potencialus. Gal įbers kažko, mamuliai. Ką, žinai, biškį atsipalaiduočiau, žinai, turėčiau ką apkaltyt. Aš nieko neatsimenu, maži. Grinai narkotikų prigirdyta guliu. Kur nulaiptų. Gal... Taip, koja. Tiltelį darau. Tie vyrai eina, stumdas, aš vyrai po vieną. Gero pradžia, ne? Priminė man vieną istoriją. Galiu istorijų papasakot? Tavasi, čia iš mūsų asmeninio archyvo? Ne. Čia tu nedalyvavai, bet panašiai gavosi. Tavasi, kur... stonkus dalyvavau. Mes su Aiste buvom išėję į parką pasivaikščiot ir žiūriu, su segvėjais važiuoja vyras su sunum. Nu, ant skirtingų segvėjų. Tam sunui kokį 12, vyrai, nu, tiek, kiek priklauso. kaip tėvus atrodo. Tavasi, tokia vyresnė amžiaus, nu, kaip tau, trim du. Nu, aš tom šeštu, ne? Tai va, ir važiuoja, ir mes sėdim kitoj upės pusėj Bernardinų sodė, ir aš žiūriu juos, ir kažkaip pasižiūrėjau, jie važiuoja palipat tą skardį tokį statų, žinai, ir pasižiūrėjau sekundį į Aistę, atsisuku, žiūrėjau, tas vaikas čiuožia nuo skardžio ir su viena ranka tą segvėjį prilaiko, kad į vandenį neįkristų. Tokia istorija. Matas Katleris. Ja, ačiū. Čia mano kasmetinis bairis. Šitą istoriją visose baliuose. Areninis. Čia jo arenas. Jo. Razinka. Taip, man tai kieme. Tai va, tiesiog, ką norėjau pasakyti, kad vaikus labai buvo įsigandęs, ne kiek savis žiūrėjo, kiek, kad tik nesušlaptų segvėjais, žinai, nes po to nuo tėvo dar labiau pizdygo. Tai vat, karjera. Kalbant ne, tavo... apie pizdai, muši vaikus. Ačiū ne taip perėjimas. Yeah. Nu, aš žinau, kad muši, tai aš... Tada mane fotkina. Ne iš apačios. Durniau, pagurklis. Aha, Kiek mes eterio turim laiko, nes čia rimtai įsijuosias. Turim, panas Kaune vis tiek penktadienys nieks nedirba, ne? Ką? Penktadienys Kaune vis tiek nieks nedirba, ne? Tai čia galim sėdėti. Tai rytoj penktadienis, ta prasme, rytoj nieks nedirba. Ne, nieks rytoj neįsidarba. Jo, kol užsidaro penktadienis. Mes nelabai kultūros. Turim to darbo, šiaip pradėkime ir nuo to. Ne, aš kalbu apie žiūrovus, kad jie gali dirba. Būti iki dviejų nakties, aš įsivaizduoju, vis tiek niekam keltis nereikia. A pabūsit? Pabūsit. Tas priekinės jaučiu, jūs Indrės vardą išstatūravusios esate, ne, iki kiekvieną sakinį. Dar ne. Inga. Čiu, Inga įsitatiravus. Va, Inga, matai? Va, bendrumas, pamaisas, ką daro. Tu sakai blogai, kad čia mes sergam visas. O ką vyrai veikėt priekinį eilėjį? Kas jūs privertė, vat jūs, ponus, kaip čia atsidūrėt pirmoj eilėjį? Draugė nupirko, ne? Nu va, draugė nupirko. Yra du bičiai, kurie tiesiog du random draugai atėjo su Stonkuvė, ne pažiūrėt pokalbį. Yra? Nu, supratau. Ne. Nes nėra dviejų čia draugų, čia visi vyrai po vieną ir atskirai. Aš matau, nėra dviejų šėlės sėdinčių bahūrų. Gal ir norėjo vienas pakelt ranką, mačiau, bet buvo staigiai prie... Buvai, ko tu čia darai, dar nufilmuos durniau. Tai, Indrūt, eisim prie temų, kur pasirašyva. Aš žinau, eisim prie baro. Prie baro eisim per trukėlę. Nu, tu vedlys, labai nori pasidžiaugti. Man ir tas jaudulys ne dėl savęs. Dabar jau šneku kaip mama. Dėl mantuko, kaip čia jis ves, nu, dabar jau kaip pasiruošė, a padarė namų darbą. Aš turiu klausimą, pasiruošiu. O, gerai, nu, gerai. Duok. Tai kas tu tokia esi be to, kad stonkų žmonai? Kas būtų? Kas du esi tokia? Kas du? O kaip tu save pristatytum šiaip visuomenį? Ką tu veiki, ką darai be to, kad esi stonkų žmonai? Nu. Kaip nu, išdėliotum, tai, kaip pavyzdžiui išdėliotum savo... Aš manau, kad žinai, kad Wikipedijoje jau prieš metus pasikeitė, nes dabar Indrė, tarsi, Mantas Stonkus yra Indrės Stonkuvinės vyras. Tai turbūt ganėtinai parodo tą rodiklį, kad biški moteris pakilo. Dabar jau, žinai, Stonk. Nu ir ne tik ant to. Nes girdėjau, kai Londone, žinai, turėjau moterų pasaulyje renginį šį savaitgalį, tai girdėjau, kad kažkam nuraukė tuos pasirodymus, žinai.
gal. Tai čia nereik garsiai. Tai ką norėjai tuo paklaus, klausimu, aš tavo nesuprantu. Norėjau paklausti apie karjerą tavo. Darai daug dalykų, ne? Bet nuo ko viskas prasidėjo? Koks pats pirmas dalykas buvo, kai apie tave sužinojo daugiau negu kiemo draugai ar klausiau? Šimtas žmonių. Nu. Šiaip tai pati pradžia ir buvo nuo MTV kanalo, bet tuo pat metu, aš tau sakiau, kad taip ir atsakinėsiu, kai važiavom. Aš prisimenu, buvo žiaurinis laikotarpis, nes aš tokia buvau kompanijos žmogus ir sielos, bet tame, kad aš turėjau labai daug draugų, visi, kurie dabar labai žymus krepšininkai pasirodo. Nelabai domėjus krepšiniu. Tai apie nekaltybės praradimą vėliau šnekėsim dabar. 21 metų praradau nekaltybę. Žinai, tos hi-hi, ha-ha merginos ir tik iki to momento, kai vyrs jau pradeda siekti kelnius ir aš, ko tu čia darai? Ai, tai iš tų buvai, kur neduodavau. Narkotikų pripilk, bet neduosiu aš tavo, ne? Jo, nes grinai, ne, aš pirmą narkotiką, jo, 16, nekaltybė 21, grinai. O parakyti? Aš tikiuos, mama nežiūri mano. A čia sumantuosi iškartis? Viską išmantuosiu. Aš nelabai skaitau sutarčių. Čiui tiesioginis nelabai ką, ar pakarpysi. Ne. Pradžia. Žiūrė, užbipins tave, kai aš viską šnekėjau. Bertulį, tu bipini ar ne bipini, manęs? Bertulį sėdi bipina dabar. Užbipino, kai Maybachą sveikino. Man atrodo, dabar ir dabar... girdim eterio vieną minutę vien tik tai pii. Man atrodo, dabar šoka du paveiksliukai. Nusišjungė. Tai žodžiu, tai... Vieno to laikotarpio aš turėjau ir bendravau tik tai su vaikinais ir čiuvais, nes nelabai kažkaip su merginam sutardavau, kas ganėtinai yra labai keista šiuo atveju ir šiai dienai. Ir aš susipikau su savo draugai, žodžiu, mano draugė susipyko, pasiėmė visą šaiką draugų ir aš likau viena. Tokiam žmogui kaip man tai buvo be galo didelė trauma ir, ta prasme, nu, taip skaudu, aš taip išgyvenau, kad aš neturiu iš tikrųjų tų draugų. Ir kiekvienas turbūt ypatingai vakarėlių liūtai, ten, žinai, vakarėlė, oi, čia tipo pažįsti visus, eini sveikinės, labas, labas, iš tikrųjų net vardo nežinai, iš tikrųjų net nežinai, ką jis veikia. Ir tada aš likau iš tikrųjų viena. Ir tuo pat metu aš buvau įstojus į universitetą, taip aš baigiau ne akademiją, ne teatro ir muzikos akademiją, aš baigiau socialinius mokslus. VDU? Pedagoginiam. Gerai, gerai. Bet tuo pat metu aš galvoju, kad, nu, blemas, reikia kažką keisti ir daryti ir kažkaip tai išmetė, žinot, kaip tos būna reklamos internete, išmetė reklamą ir ten buvo anketa užpildyti MTV edžio stažas. Ir aš galvoju, tikrai, va taip kaip šitoj laidoj neskaičiau sutarties, taip ten grinai irgi. Galvoju, a, Bertulį Pipink, pizdu. Ačiū. Šitą punktą sutarties aš susitarusi, nes aš to nedarau, aš nesikeikiu. Tai tada nusprendžiau, kad užpildžiau tą anketą, belenkaip supratau, kad principas buvo toksai kažkaip, kad ieško jaunų žmonių į skirtingas 20 šalių pasaulio ir dirbti. Ir tuo pat metu tas atrankos, tai buvo pačios pirmosios, nes čia buvo... Kelinti čia buvo metai. 2000, nu žodžiu, nesmė. Kažkur, ne? Nesmė, bet prieš kokį 12, 13, 14, ojezau, 14 metų. Daug metų praėjo. Daug metų praėjo, bet po to padainuosiu dainą apie tai. Tai ir tada taip gavosi, kad tos atrankos, blin, buvo viešos, to prasme. Nu, kaip dabar jau įprasta Lietuvos balsas, X-faktorius ir taip pat tu ateini, čia sėdi komisija, bet blin, vykdavo. Ai, tu turėjai kažką parodyti savo charizmą? Akropolį, nenori, kad vyktų. Ai. Visi sėdi, aš ateinu, biš, nelabai gaus, kur čia aš atėjau į tą castingą. Tai buvo čia, palauk, Ežio stažo castingas, taip. O MTV jau tu buvai MTV tada? Ne, ne. O čia tai tas čia pats buvo... dalykas yra? Ne, tai čia MTV kanalas ir pradėjo daryti tuos vadinamuosius, nes buvo vienas pasaulinio lygio kanalo brandas ir jie darė tokį show, tai buvo fake reality show, ar tai buvo vienas pirmųjų Lietuvoje fake reality show. Ir jie darė atrankas, jas filmavo ir vyko Akropoliu, ta prasme, kad buvo tiek daug žmonių. Aš nekalbu tie, kurie dalyvavo, bet tie, kurie atvarė pažvengt.
Tada užgimė Lietuvoje patyčios. Taip spėju. O jeigu dabar rastumėm tą medžiagą, gėda neras, būtų? Ar... Neras. Nerastumėm. Bugers, neras. Nu, pažiūrėsim. Tu pažiūrėsim, maradam. A, durnas tu. Aisė. Bertulį reikės pipisiko pataupyk. Dar reikės. Nu, žodžiu, ir principas tame, kad aš praėjau tas atrankas, užpildžiau kažkokį debilišką šalį ir praėjau tas visas atrankas, bet prieš kiekvieną atranką, jų buvo ne viena, man būdavo egzaminai. Ir aš matau, tarpsime, vaizdas iš tikrųjų ganėtinai yra keisas, kad visi ten groja su gitarom, eilė, sako, nu ten yra kažkokia, prisistatyk. Ir aš sėdžiu, nes man visą laiką po atrankos būdavo egzaminas. Ir ganėtinai daug reikėdavo mokintis ir pasiruošti, o aš beje universitete buvau pirmūnė, linkėjimai savo grupiokams, nežinau, kad jie ten rašė į tą tavo po nuotrauką, švedai. Tai ir tuomet... Aš nieko nepasiruošus tiesiog galvoju, nu vat kaip bus, tai bus. Tai vat kaip bus, tai bus, aš praėjau visas atrankas ir buvo paskutinė atranka, tai buvo Forum Palace MTV kanalo ofisas, sėdi Veselis, tos jau pats Veselis. Jis dar jau tada jis po TV trijų žinių jis jau išėjo ir tada balti plaukai, kūdus kojas, mano svajonių kojos, Veselio, dar iki po šiai dienos. Nu čia, žinok, nėra daug gyvų, kurie Veselį atsimena, turbūt. A ne? Bent jau prie okay. Tos, tai buvo toks vienas dėdė, žiūri populiarus, kas dabar yra? Kas dabar, kad jie suvoktų, apie ką aš neko? Nu, žodžiu, buvo žiūri... Dabar Stonks ir Veselis. Ne. A, bet iš planesniam kojytėm buvo Veselis. Nu, ir esmė tame, kad jie pasakė, tu ar taip praeini, viskas okei, okay, tu labai patikai, tik tai davai mes tavų parenkam šalį Italiją. Aš tuo metu, kad ir dabar esu ganėtinai stambių kaulų. Ne, ne, labai gražiai atrodo. Ganėtinų stambių kaulų. Aš tuo metu svėriau, negu kad dabar, kokius... Nu, dabar biš priaugų, reiks 5 kilus. Nu, ir... Bertulį paieškok nuotraukos, kur ne. Indrė neščia, kur... Ne, ta durnių, nu vai, graži motis iššiasi, nešioji. Aš buvau vandeninga, aš nebuvau stora, vandeninga, žinai, ne. Kas yra. Aš tikrai išgimdžiau ir tada sakiau daktaram, ha, ha, sakiau, 14 kilų. Ir nukrito vandens. 14 kilų iš kart. Nu, aišku, dzin, kad Cecilija svėrė gal tus 4 kažkiek kilų. Nu, ir prakaitavai dar 10. Ir aš variau mėnesį gyventi į Italiją ir pradėjau dirbti, organizuoti renginius ir vakarėlius. Ir tada buvo toksai pati ta pradžia, kad su manimi skrido, nes tik tai su 4 ar 5 žmonėms skrido komanda filmavimo ir viską transliavo per televiziją, LNK. Ir ganėtinai ten buvo, aš tada pirmą kartą pasijutau didžiulę žvaigždė, nes mes oro uoste su kamerom išlipom, nes skridom su persėdimu ir žmonės pamatė ant kameros lipduką MTV, ta prasme, jos klykė, aš nesuprantu dėl ko klykė, aš irgi klykiu su jom, ja, matai, nes... žiūriu tą režisierio, kas čia vyksta, kodėl jos čia klykė, kaip fainai, visas jie tikrai nebuvo tos mados ir man tokiai tipo, what the fuck, kas jums yra, ta prasme, tai kameros ir jos bėga prie manęs ir kas... Ir... Jie galvoja, kad čia iš normalaus MTV, ne iš lietuviško. Nes jos nežino, kad čia iš Lietuvos. Nu, tai ne, va. Aš jų klausiu, ar tu žinai, kas aš... Ne, bet tai dimbli, pohui, tu MTV. Tai va tas... Bertulė, dirb darbą. Tuoj bus keiksmažas. Pohui yra keiksmažas. Užskaitam. Užskaitam, aš kaip ne. Leidžiu. Kad tu savo marškiniuose žertvą, blėt, neįsitektum. Bet vis tiek pasakiau. Nu, rimtai. Jau viskas jau. Okay. Aš mėnesį pragyvenau Italijoje kaip superstar, kur vykdavo vakarėliai. Mano darbas buvo, tada supratau, kad fuck, aš noriu būti žvaigždė, nes rimtai. Vykdavo renginiai, vakarėlio metas, nu įsivaizduok. Jūra, paplūdimys, nu tikrai žiauriai faina vieta. Daug, daug žmonių. Aš stoviu su 4 apsauginiais, kol laukiu, kol didžėjus mane pristatys ir tipo mūsų vakaro žvaigždė Indrė. Ką tu ten turėjai daryti? Užlipsi? Aš žinai, ką dariau. Aš dariau taip. Tokia per apsauginis ir jau. Ir dar kaip durnelė. Labas. Italijoje rimtai. Kur tip
arba jie net šiaip anglų kalbos nemoka. Reikėjo to šokį numeriuko daryti. Ne, manęs labai... neleido niekur, manęs nepaleido iš akiračio, nes ten man pirmą kartą gyvenime vienas gerbėjas vyresnio amžiaus, kuris turėjo savo mažą lėktuvėlį, jis man išraižė Indrė. Dangui? O taip, dangui. Dangui, prasme, ar su ranka? Ne, nu tipo, dabar žiūrėk, įsivaizduok, kad įsivaizduok. Čia būtų Lietuvoje. Dabar žiūrėk, įsivaizduok, kad turiu lėktuvą. Dabar įsivaizduok, kad aš skrendu ir kad raižau tavo vardą. Tai Italija į burną. Į burnytę lėktuvėlį. Vėl savo kebabą reklamuoja. Tai kur aš tau sukūsiu, blin? Gali veganų kažkokį daryti dalyką, ar ne? Tai esmė tame, kad mano pradžia ir buvo tokia, kad labai sulaukė mano laidos didelio reitingo, nes tas, aišku, direktorius, kuris anglų kalbos nifiguškį nesuprato. Ir tada iki dabar išlikęs tas video, kurį mes ir žiūrėjome, nes aš jam kažką dar bandau anglų kalbą sakyti, tai ką mes čia darysim, kaip mes čia bababa, tai kokie čia mūsų darbo planai, tikslai. Ir aš matau, jis nieko nesupranta. Tai tada gimė tas baris, kur tai buvo, when you don't understand, every time say yes. Do you understand me? Jisai, yes. Visą laiką aš pradirbau mėnesį su tokiu tas pats, kur mažu italiuku. Mažu italiuku. Tu biš praplikęs. Ir, okei, okay, kadangi jau pats užbėga įvykiams už akių, tai ir buvo toksai, kad dvi savaitės aš buvau su filmavimo komanda, kas buvo palaikymas. Paskutinę dieną mes ant tiek susipykom, nes aš jam nedaviau. Nu, aš tai suprantu, kodėl aš išvengiu. Ką? Normali reakcija italo. Pasikvietė žmogus į savo šalį, apelsinų priskinė. Blondinė, minkštas, stambių kaulų, skani mėsytė. Nešneka daug, per daug nešneka. Nieko ir nereikia, ir kur visą laiką, yes, yes, yes. Tai ir mes tada žiauriai susipykom ir aišku, ten buvo labai dideli kontraktai, baudas, blabla, ir tiesiog turėjo iškentėti su manimi, nes jis buvo iš tokių, kur... Ta prasme, jinai man neduoda. Ta prasme, man visos duoda. Čia atsirado kažkokie, kuri man neduoda. Ir aš turėjau su juo pasilikti vieną dar tas dvi savaitės. Bet tada, eigoje, kažkaip mūsų santykiai pagerėjo. Ir tada mes jau pradėjom dirbti ir prisiminu vieną vakarą. Aš tikiuosi, jis neišmoko lietuvių kalbos. Tipo, ne, galvoju, ne mano dabar italas. Žiūri jisai? Ne, aišku, kad nežiūri. Ne. Nu, žodžiu, principas aksai, jis pasikvičia mane, tai vat irgi čia su tuo mitiu ir merginos, kur man pasakoja, ta pas nes prikabėva, o pas save chatoj savo megamam, ką tu vištą darėjai, tai aš čia apie save. Nes aš atsidūriau jo chatoj, tik virtuviai, ir jo virtuvė buvo tokia, kad aš taip per kampą mačiau miegamąjį. Ir mes sėdim, sekančią dieną labai didelis renginys, nu, žodžiu, aš ten dėlioju planus, labai dirbu. Ir aš, žinai, toks periferinis matas, gal toks cink, reik biš pažiūrėti, ką jis daro. Ir aš taip pakeliu akis, ir aš matau per tokį siaurą tarpuką, kaip jis mėga man, bet parpurbdamas bėga tarp durį, maunasi kelias, nusimauna kelnes ir būna su tigrinam kelnaitėm. Klasika. Aš sėdžiu, bet man tai, bet šiaip, aš sėdžiu Italijoje viena. Su kažkokiu, blin, debilu italu, visagaliu, tame regione, su tigriniam kelnaitėm. Ir aš matau, kad jis, blin, su tigriniam kelnaitėm savo mėgamam. Ir aš sėdžiu, o va dabar tai bus. Dabar pasistažuosiu, biškinė. O dabar. Ežių stažą tuoj. O dabar ežys yra, stažo da nėra, bet bus. Tai va, grįžau po šios stažuotės. Ir veselis... Čia dar nebuvo tau dvim vienerių? Ne, nebuvo. Tai laikėjai jūs. Buvo. Sėdėjai. Šiaip buvo. Ne, aš greit grįžau, spėjau ir viską padaryti Lietuvoje. Susitvarys. Apsiforminu Lietuvoje. Aš patriotė. Lietuva. Tai... Ir tada veselis pagal reitingus man pasiūlė pasilikti MTV kanale. Ir tada buvo pirmoji, viena iš pirmųjų lietuvių internetinių. Televizijų, tai buvo MTV Sandbox ir man pasiūlė daryti laidą, tai yra, ar dariau Tūsų liūtai. Tūsų liūtai. Girdėjom. Aha. Girdėjom. Aha. Žinot, Tūsų liūtai. Dar net nebuvo atgimę jūs, kai aš dariau Tūsų liūtus. Šis viriuksti gims, tikrai. Tigrinis. Nu, žodžiu, iš principo tame, kad aš viską dariau, MTV kanalas buvo mano iš tikrųjų pirmoji... Tai jūs ir su Stonkums pažinot MTV? Jo. Ar anksčiau kažkur? Ne, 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 tenai.
Tai tada ir buvo ta pirmoji pamoka mano, kad aš pati filmavau, pati režisavau, pati montavau. Nu viską dariau, filmavau, kalbėjau, interviu, ieškodavau kažkokių žinomesnių, daugiau mažiau veidelių, durnelių, girtų. Taip mes susipažinom su Katleriu. Nepertraukti. Tu nori papasakoti šitą istoriją, ar aš noriu, kad aš tai galėčiau, tu galėtum papasakoti, nes aš ją papasakočiau visai kitaip. Gerai, aš papasakosiu, kaip mes pažinom iš savo pusės. Po humoro klubo filmavimo. Durna žurnalistė girta. Dar buvo TV3 laida šitą prieš 10 metų. Mes su Jankevičiumi išėjom alaus į prospekto pubą. Ir privaro Indrė, nu, čia bla bla bla, aš čia dirbu MTV. O galiu, aš taip, davai taip pasakom. Ne, davai taip darom. Mes pasakom vieną ir tą Gerai. Pačią istoriją, kaip mes susipažinome. Aš tave sustabdysiu ties tam tikrų epizodų. Tai aš tave jau norėjau sustabdyti, nes aš prie jų tikrai nepriejau, nes aš sėdėjau, filmavau ir gaudžiau tuos. Jūs atėjote į rūkyklą. Gerai, gali būti, dabar biškį prašvesėja galvo. Jūs atėjote į rūkyklą ir Jankevičius užkalbino mane. Ok. Ir tada pasakok toliau. Jo, ir tada Jankevičius ją užkalbino ir išėjo. ir mes likom dviesi su Indre naktį ir jinai užsiminė, kad MTV dirba. Sako, jūs žinomi kažkokie, ne? Sako, ką žinau, humoro klube mus rodo. Aš noriu interviu padaryti. Kodėl tu mane vaidini girtą? Nu... Kodėl tu mane vaidini girtą? Tu buvai girtas. Aš buvau girtas. Nu gerai, bet tu buvai dar kitą stadiją daugiau už mane tada. Taip, bet galiu tave biškį girtą pavaidinti. Ar nori, kad blaivai? Dama, nu okay. Tai sako, aš tave noriu filmuoti. Kodėl aš tokia girta nebuvau? aš negaliu klausyti. Ok, vaidinki taip. Mano istorija. Aš ją taip atsimenu. Nesugriauk man istoriją. Aš turiu vieną gerą istoriją su Juste džiazu ir turiu su tavim vieną gerą. Okay. Ir pastebėjom abiejom su italais istorijų kažkokį yra. Jauti paralelę kažkokią, ne? Yra, žinok. Tai va, tai aš susipažinau su Indre prieš tai, kai dar Stonkum nebuvo pažinau. Žodžiu, aš su visom susipažinau, bet su ne vieną neužkybama kažkaip ir su Aistu dabar linkėjai maistį. Tai va, ir Indre sako, nori tave pafilmuoti MTV. Gerai, sakau, galim pafilmuoti. Išsivedė mane į gatvę, išsitraukė iš rankinuko kamerą rankinę. Aš sakiau, kad viską pati dariau. Nu, įkišo mikrofoniuką į kamerą. Nu, tai kas tu esi? Šitą teisingai papasakau. Nu, gerai, pasakau. Aš stoviu Gedimino prospekte antrą nakties ir pasakau, kodėl aš esu žinomas. Ketvirtą. Gal kaip ketvirtą. Nes jau švito. Aš sugalvau padaryti intervą. Nu, ir tu sakai, negirta buvai ketvirtą, ne? Nu, gerai, gal jau tada ketvirtą, bet mes susipažinom prieš 2 valandas. Aš dar tokia girta nebuvau. Gal klausinėjau tokiu, esi visi, kas tu esi? Gal dėl to ir klausiu žurnalistę, blin, kuri jau galbūt ketvirtą valandą ryto. O tau padėjo tas video karjerai, kad mane pakalbinai? Aš žinok, nežinau, nes aš iš tikrųjų nelabai žinojau tavęs, bet... Aš žinau. Aš žinau, kad tu papostinai mano video MTV kanalą ir... Ir tave padariau žvaigždę? Ir ne, buvo vienas komentaras, Peters. Tai aš nežinau, ar man padėjo labai tas video žodžiai. Tai vat... Tokia ta mūsų pažintis. Ir su mikriukui išvarė į tarandę. Už 3 litus. Nes tada mikriukai dar buvo legalus. Jėzų, mes rimtai, dinozaurai. Jo, nieko nebėra. O universiteto pabo nebėra. Veselio nėra. Linkėjimai, veseli. Nu, nesupykstikiuosi, veselis. Kaip jūs įsiplėskė su Stonkum meilę visą pažinti? Kad aš jo nekenčiau žiauriai. Man jisai žiauriai nepatiko. Tai viskas ratu sukasi, ne? Ratai. Ratai. Atsiprašau, kad Petra. Gait pagavai. Ne, iš tikrųjų, tai kai atėjo Mantas ir jis irgi atėjo tą patį sandboxą ir turėjo, jisai darė parodės, bet tuo pat metu mes tais laikais nežinojom, kas yra parodės. Ir mes sakydavom, pizdavojusi, bet rimtai. Ir aš sėdžiu, prisimenu su sesę, ir aš sakau, ta prasme, kas šitoks, ką jis čia daro, mes čia dirbam, aš tai va kaip dirbu. Ketvirtą valandą ryto. Ir filmuoji, ir maketuoji. Nu taip. Ir
Ir aš jo žiauriai nemėgau, mes visą laiką prasilenkdavom taip kažkaip. Tai ar jūs žinote šitą istoriją, man verta kažkaip gilintis į ją, ar galiu taip įdomu, praktiniais? Bet taip, tai kas tiesiog, žinai, iki pertraukos bus gerai. Ai. Tai taip gavosi tada santropoj, kad labai jo nemėgau, buvo kažkokia bendra fotosesija, kurios metu mes labai prikolinom, pagavom barinės kiti mūsų prikolų nelabai suprato. Tada jisai atsifotkino, aš turėjau važiuoti į... Dar tada buvo klubas VU. Tikrai, tu mane verti jausis ganėtinai brandžia. Ir tada... kažkaip tai pagalvau po fotosesijos, bliamas, visai nieko vernas. Ta prasme, nu, jis beje tada, aš tikrai, mano buvo vienas iš kriterijų, kad čiūvą turėčiau, kad aš įtilpčiau į jo kelnes. Aha. Jokių man baltų arklių, jokių mašinų, kad įtilpčiau, tai ganėtinai buvau stamboka. Tai tosi... Jeigu mano kriterijus, kad mano būtų vyras, į kurio kelnes įtilpčiau, tai aš įstonkau stimpas, slimą, pas jį tas tarpas mergos tarp kojų, kur nesitrina. Ai, čia tas, kur visas panas nori turėti, ne? Taip, pas jį tas tarpas. Pas nu, man tas irgi yra tarp kitko. Ne. Bet biš kitaip. Nu, bet esmė, tame, kad kažkaip tai pagalvau, ir mes jau ruošėmės važiuoti daryti reportažą, ir tada... atsidaro duris mūsų ofisą, ateina Stonkus ir taip sako, o jaudinasi, dabar jau kaip pažįstu tiek metų, toks, sukau galvarom vyno, tai tada aš aišku atsitrenkiau į savo kolegą, kuris ganėtinai pasišlikštėjo, kad susilietė mano krūtinė į jo, nes jisai minkštesnis. Aha. Ir tada jisai taip, ir aš taip, plys, nu kiek kartų aš jūs, nes aš sakau, aš ir dirbu, ir mano draugai buvo vyrų kompanija, ir aš taip, plys, kiek kartų jūs dengiau, ir jie taip sako, okei, padarysim reportažą, varyk. Tai mes išvarėm, atsikėliau barakę. Stonkus barakė. Tai ne savo, aš tai iš Vilniaus. Gal italų barakė, ką žinau, su tigriniais triusikais. Jūsų tuo savo iš ežio stažo. O tilptum į tigrinius triusikus, ne bandai? ne, bet į drambliukus įtilpau. Ai, tai pas Stonkus su straubliuku buvo, ne? Nu, žinai, gariūnas buvo. Aš žinau, bet aš neperku, nes man gėdų pasidaro. Tad lieka daug vietos. Du trešdalys straubliuko vėjais prapučiu. Tai tu nepasiruošęs, dėdėsi juos? Ne. Rimtai. Ką daro dramblys, nežinau. Nu, šiaip, ne, čia žos. Nu, gerai, bet... Čia ruonis tik dar. Nu, tai va, apie tave ir sakau, nėra ruonio kelnaičių. Ne. Ra-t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 a-
guliu barakę ir tada jis atsimenu, jaučiuosi tokia purvina, tokia nusižengusi, kad viską padariau taip priešingai, nes aš tikrai gyvenime esu moteris papunkčiui ir taisyklių, kurias pati susikuriu sau. Viską tą vakarą nusižengiau. Viską. Ant tiek viską, kad aš rimtai jums, unikali laida, kad tik tam... Ne, Cecilija. Cecilija buvo per visus. Aš rimtai tau sakau, matai, kokia aš atlapa širdė. Ir ta akimirka ant tiek buvo mano taisyklių nulaužimas, kad pasirodo tame kambaryje barakė buvo dar vienas žmogus. Šaras? Ne, jie atėjo po to. Ta prasme, kur žinai, va čia tas ir yra merginam, ką aš noriu pasakyti. Neįsivaizduokite savo fuck pirmo karto fantastiko. Nes nieko nėra. Nu, fantastika tame, kad barakė su blin didžianosiu bernu, į kurio džinsus neįtelpi. Yeah. Šalia lovai guli jo grupiokas kursiokas, kuris dabar jau laimėjo auksinius kryžius, beje, linkėjimai. Mes su juo po tos nakties labai gerai sutarėm, gal dėl to visą Lietuvą. Jau gerai pažįstam. Mes taip suartėjom. Taip suartėjom. Ir tada nepasant to, kad jau tokia gėda, bet aš kažkaip tą akimirką nejaučiau gėdos. Esi visi? Tlep!
Labas, ką vėl, tu čia? Vėl girta buvai. Ne, nu baig, nesakyk, išgersiu. O su kamera buvai, filmuoju. Išgersiu. Tai nepaisant to, atėjo, o jie barakė, jeigu nežinojate, jie nesibeldžia. Matai, kaip užkyla? Nesibeldžia. Nes situacija, kad ten gulėjo dar vienas čiuvas, atėjo visas kursas į jų kambarį. Indre, ir ringė šviesą. Trupa pertrauks sekundį, kad barakė visi kojinę uždeda ant rankenas. Tai reiškia, kad bitch su merga ir dėl to kursus atėjo vis. Čia tame bairis. Yeah. Aš galvoju, o kam jūs, kad, žinai, neprispjaudėtų? Galvoju, oi, koks džentelmenas. Koinė ant rankenas. Ne, aš, žinai, taip atėjusi baraką, žiūriu ant rankenas koinę. Koks džentelmenas rūpins, kad, žinai, neapharkintų. Žinai, išdaigininkai, tie kursiokai, duosiu šį vakarą. Už tai, kad pakabino koinę. O kai jisai čia tas ženklas buvo, kad ateitų visas kursas. Tai žodžiu, gal dėl to visą Lietuvą ir galvoja, kad aš baigiau akadę, nes ganėtinai taip greitai susipažinau su visu kursu. Ir va tada tą rytą aš galvoju, nes jis man pažadėjo, kad mane pasikvies, eisim pasivaikščiot, aš žiauriai nemėgstu vaikščioti, matosi. Ir tada mes einam, taip, nu šudinai, nusidodė atsikeli ir te barak, atsimeni tuos visus biškį prasukį. Ir tada jis sako, einam pasivaikščioti, ir čia buvo kovo 8 diena, ir nuo tos dienos mes su juo nebesiskyrėm. Tai verta duot barakę. Sveikinimai tikrai, blagadariu. Aš pamiršau tą, kad jį atitraukti į mikrofoną, reikia duot barakę. Tai žinau, kad šią savaitę jums kaip tik suėjo lygiai 7 metai, kai esat vedę. Taip, spalio pirmą dieną. Sveikinimai, žinau, kebabinį šventėt, man irgi pinigėlis nukrito, žinai. Mūsų beje paklausė, kai mes susitakėm kebabą, sako, o į kurį, į kieno sąskaitą, į Katlerio? Spėkas. Tikiuosi, ne. Ne, bet mes išsirinkom kurią nuolaidą. Gerai, šaunu. Be procentų. Žiūrėk, Indra, aš tavęs labai norėjau paklausti, 7 metai kartu, ne? Ar galės surikiuoti nuo blogiausių iki geriausių? Aš dabar negaliu šnekėti, nes vyksta skirybų procesas, tai mano advokatė neleido šnekėti. Pasakyk, prašau, kad jokauju, kad nedingtų vaibus. Jokauju. Jau verki, neverk. Viskas gerai, mes kartu. Aš jį myliu. Ai, ok, tu. Bertulė, ilgą pipsiką uždėk, atsiprašau. Ačiū. Trumpa reklamėlė, po kurios mes grįžtame kitokie pasikalbėjimai ir svečiuose aš, Indrė Stokuvėlė. Kaunas, jūs nerealus. Ok. Tai žodžiu, po kazlo, kaip suprantu, nebegrįš aš į šitą kėdą. Naują vedėją turim. Buvo toks tarpas, kai kažkaip Stonku labiau žinojo už tave. Atsimeni tos laikus? Aišku, atsimenu, nes tada gimdžiau vaikus. Nu, tai man jūsų tokia šeimos situacija atrodo, kur kaip per balių tu Stonkui davei išeit pašnekėt ir po to sakai, nu gerai, dabar laikyk mano alų, parodys, kaip reikia žvaigždyti. Bet pažiūrėk, kokį pavyzdį, palaikyk mano alų. Grinai, dama, palaikyk iš mano alų, dabar žinau, žmonai. Žinau, supras, žinau, ir visi žino, kad aš alų mėgstu. Ir, o kaip tu, ta prasme, kai tada išgyvenai antrą tokį gimimą, ar ne, buvo tas MTV iki vaikų, ežas stažas, ir tada prasidėjo turbūt viskas Instagramu, spėčiau? Ne, žinok, viskas buvo taip, kad aš po Cecilijos gimimo, iki Cecilijos gimimo aš vėl grįžau ir labai intensyviu tempu, nes to laiku aš ir Lietuvoje, ypatingai tokioje rinkoje kaip šou verslas ir telikiniai projektai. Tai moteriams ganėtinai yra sudėtinga ir dažnai, ką aš ir kalbu, ir apie tą klausimą, kuris suformuoja tave, kad tu turėtum neva pasirinkti. Tai yra ar karjera, ar vaikai. Tuo metu, kai gimė Cecilija, aš iki to laiko turėjau labai ilgą kontraktą su dviem kanalais ir intensyviai dirbau. Ir tada turbūt pirmą kartą susidūriau su tuo, kad
tos nerašytos taisyklės, arba neva, kad mes turėtumėm išgirdę kažkokią tai žinią ar naujieną, mes turėtumėm džiaugtis arba verkti ir liūdėti. Tai aš vėlgi, ką jau ir žinote ir girdėjot šį vakarą, kad aš dirbau su vyrų kompanija ir mes sėdėjom tokiam mažam kabinete ir kalbėjom apie projektą, o tuo metu Vitalijau Cololo su visa pagarba, bet aš turiu tai papasakoti, nes myliu Kauno publiką ir aš matau rimtai su gimtadieniu ir tave blagadariu. Ta tema. Ir aš, nes mes tuo metu su Vitalijum Cololo važinėjom po visą Lietuvą ir dalinom snaigę šaldytuvą. Ir aš dar ten traukdavau. O jisai senis lankelis buvo? Aš buvau snieguolė, kurie atsifilmuoja studinį filmavimą ir tada mes važiuodavom su nykštuku, Cololo. Ir toks buvo vienas filmavimas, kur aš jau jaučiu, kad, ta prasme, aš pastojau, nes, tapsia, kaip gali nejaus, kai vėmi. Supykino. Visą laiką vėmi. Ir buvo toksai, kaip čia dabar, kad apgauti, kad nesuprastumėt, kad čia Vitalijus Cololo. Nu, buvo kitas nykštukas. Trololo. Trololo. Ir mes važiuojam, ir, ta prasme, toks pachmėlo kvapas, ir aš sėdžiu gale, ir galvoju, aš toj, žinai tą jausmą? Nu, žinot, tikrai nemelo, kad nebuvo. Kai vėmi į burną, ir laikai. Tai va, tai aš tai nežinau, kaip būna. Žodžiu, aš su to demoliuku burnoj, kad neišsiduot grinai, kad aš laukiuosi. O ir vaidinu, kad miegu. Tapsne, vemalai burnoj. Aš vaidinu, kad miegu, kad manęs nekalbintų trololo. Į kurią kamą trololo. Ir aišku, kad buvo ganėtinai sunkus tas filmavimas ir laikotarpis. Ir tada ta akimirka, kai aš, nu, ten mes dedam projektus, čia tą dar turim padaryti. Ir aš jau, nu, tipo, kur, žinai, būna tas. Ir, nu, gerai, Indrė, ką nori pasakyti? Ir aš sakau, aš laukiuosi! Ir va tokia grinai tylo, kaip ir čia. Ir toksai, tipo, ir aš laukiuosi, vaikas, vaikelis, tipo, ir visi... Matau, kad eik tu savo, tai kas dabar čia bus? Tu, tai, kiek laiko? 8 savaitės! Woo! Ir ar aš supratau, kad tipo, čia man yra džiaugsminga žinia, ganėtinai keista, kad jiems nedžiaugsminga, nes jie tai žiūri iš darbinės pusės. Ir tada tas ir buvo atskirtis nuo to, kad aš labai, žinok, man tai... Kai gimė Cecilija, aš negalvojau, neatsirinkau, mes nesisėdom ir ne, kaip visi klausė, nu tai kaip čia nusprendėt, kas dirbs, kas augins. Man, kai atsirado Cecilija mano gyvenime, mano pasaulis, jis nepasikeitė, jis tiesiog apsivertė aukštinkojomis. Ir tegu ne be proto, nesupratau, kad pipsiko nespės uždėti. Kad tos moters, ne, nu, vaikučiai tikrai, nu, nepakeičia mano gyventi. Taps ne, jie pakeičia, tu vis tiek negali dėliotis ir taip negali gyventi. Tu gali eiti tūsintis, tu gali eiti dirbti, bet tu tikrai žinai, kad tavo namuose sėdi laukia vaikas, jisai susirga ir panašiai. Tai tuo metu ir tuo laikotarpiu man tai prasidėjo ta didžioji turbūt karjera, tai didieji projektai kaip, nežinau, ten žvaigždžių duetai, man atrodo. Ir tada tie pirmieji, vat, mūsų galbūt žinomumas ir buvo ir tas, kad nebuvo jokių mokyklų. Dabar čia yra influenceriai mokyklas universitete. Man atrodo, Valinskas dėsto, kaip ten vos netapti žvaigždė. O tuo metu mes, nu tiesiog, tu ateini iš gatvės, tu darai tai, ką tu darai. Ir aš niekada nepamiršiu tos akimirkos, kaip man tas stovė ant scenos. Aš su juo kiekviename buvau, nes mes ir pradirbom labai daug projektų ir praleidom laiką visą laiką kartu. Ir kai tipo, žinai, o, žmon nepaleidžia, nes, žinai, bijo, ką nueis. Ir aš tipo, to prasme, nes įprasta, nes iš mano šeimos, mano tėvelis, ta prasme, kai vyksta kažkokie darbo, net ir ten susitikimai, jeigu negalima moterims, kas čia per negalima, reiškia, jis neina. Ir man tai buvo iš šeimos įprasta, jokių šau, kažkokių reiklių, nu, dabar padarysim čia, žinai, antraštę. Ir žodžiu, man tas ant scenos Vilija, čia stovi daug, daug žurnalistų ir aš už jų taip tarp laidų už kamerų tokia tupiu, nu palaikau, aš jaudinus, nusivizduok dabar tavo va, vyras, eina, dainuoja, dalyvauja, tai tu pergyveni. Ir jie visi, jis padainuoja,
jie visi taip atsisuka į mane, lempos va taip šviečia, o aš tupiu. Raudonais žandais, jau kaip dabar jau permuša, perkaltos lempos grima. Ir jie klausia, kaip tu jautiesi, pažiūrėk, kaip Stonkus pamylį Vilija, kaip tu jautiesi? Ta prasme, jis nemylė jos, nes čia tokia daina. Ir aš pradėjau kaip durį, nu grimtai, nu man elementarus klausimas, nes aš nieko nežinau, kaip reikia elgtis, kas čia per žurnalistai, nes man visi draugai ir aš kalbu ir bendrauju su jais taip. Tai tada tiesiog tu tiek praėjęs kelio, tada tu praeini sutaikai su tuo, kad tavo kiekvienas kelias ir nieks nekalba, ypatingai jauniems žmonėms, kur yra fainai būti žinomiems, bet nieks nekalba apie tą, ir šiai dienai atsakomybė, kurią aš, pavyzdžiui, jaučiu, ką aš kalbu, šį vakarą nesiskaito, nes aš verksiu apsikabinus pagalvę, kai žiūrėsiu šitą, o šitą žiūrėsiu, nežinau, po kiek laiko. O nes kaip manai vemsi šiandien į burną? Nu, taip. Aš kaip dabar, manai čia ne. Toks vakaras? Ar... O dieve, tu nekalbėk apie vemalus, nes čia yra ta tema mano, kur žinai, aš nesustoju. Aš turiu tiek papasakoti. Visams... Kas čia pas mus vimdė? Opa! Opa, okei. Okay. Ir tada tiesiog, kai atsirado jau pranas ir tie visi klausimai, va čia kaip tu jautiesi, ten skamina žurnalistai, tipo, nu gerai, fainai, čia vaikučiai, čia viską, bet o ką šiaip veikia gyvenime? Tose, be to, kad aš gimdau vaikus, maitinu juos ir tipo, aš šiaip nespėjau ten atsigerti šiltos kavos ir ryte pasidarai vakare, baigi prieš miegą, prabėgdama šaltą kavą atsigeri. Kada tu pirmą vaiką? Aš tai dar negreit. Nes žiūrėk, tu turi praugint dar praniuką. Aš turiu šitą projektą, matai, man labai svarbu. Žiūrėk, dar Indre, neilgai. Tu kaip tik, man atrodo, dabar labai gerai tinka parodyt video, kurį mes nufilmavom, kol tu buvai Londone. Jeigu, nu, buvai iš Londone 29 dieną, ar ne, aš į savaitgalį, darėjai savo moterų pasaulio renginį. Ne, aš man ledukas sustrigo. Tai mes nuvažiavom pas Stonkų ir jo, nu, ir jo vaikus. Ta prasme, pas mus į namus. Taip. Kaip vyrai išneka. Ir pakalbėti apie Stonkų vienę, kokią Stonkų situaciją šeimoje, kai Indra tiek daug dirba. Tai aš manau, mes galim paleisti dabar padarėj? Šitą video. Čia pamatys. Bertulė. O? Šiandien svečiuojamės pas Mantą ir Indrą Stonkus. Užsukome pažiūrėti, kaip gyvena viena tobuliausių, gražiausių ir elegantiškiausių porų Lietuvoje. Užeikite ir jūs. Sakykit, man tai dabar, kai jūsų žmona Indrė daug dirba ir turbūt daugiau uždirba negu jūs pats, ar jūs pasikeitė pas jūsų šeimos dinamiką kažkiek? Ta prasme, pasikeitė. Nu, tai pasikeitė, aišku, viskas pasikeitė. Aš vienas pats keliuosiu, aš tarytą keltis, vaikai vienas nupraustas, kis nenupraustas, vienas noriu šikt, kitas noriu kakų, trečias nori praustis, aš nenoriu, valgysiu tą, nevalgysiu tą, važiavimai į darželį, grįžimai namo, ruoštis pietums, po pietų važiuot vaikus pasimt, kambariai sutvarkyti, namas didžiausias, aplinką apeit, aptvarkyt, nu ir gyveni, paliktas realiai žmogus likimo valiai. O tai laiko dar praleidžiat kažkiek kartu? Nu tai, kiek bendrų storių darom, tiek ir kartu ir būnam. Nu ir tas jūsų ateimas dabar, kad yra, ne, nu atrodo darbas čia filmuojas kažką, nu bet gerai. Nu negali būti visą laiką su mažai žmonė. Nu negali, nu juk išprotėjęs. Einu, aš atnešiu prie kavos biškelį. Ar norit pasauksėjimą? Hey. Nu tai atei. Mano klėta paims padėmė. Imk, mažut, eik, imk ir eik, nu žinok, man jau galvas skauda. Kas yra, nuimk, va. Prašom. Cecilija, tu nori. Vala, iš biškį. Eikit į savo kambarį, gerai? Prie kavos. Nedaug. Starkos čia negalima jau biškį. Įsipilk, ką, prie kavos nieko čia vairuotojais nenori šoferių. Ačiū labai. Nu va. Nebuvai žvaišęs? Nu va.
užmigo. Paėmė su tarkuoju ūkinį muilą. Ponė skambina namų karalienė. Nu, alio. Nieko šitai, sėdim. Su vaikais. Ką? Valgė saldainių, sausainių valgė šiandien. Guminukų. Jo. Kas man tas yra, tas katleris? Filmuojam. Kas į vėl? O tai pati kuri vėl? Tai gerai, nu, tai aš prie kavos. Tau pačiai liežuvis vėlės jau. Davai tik nepradedam, gerai, Indre. Nu tai gerai, pati su Valinsku prieš laidas gėri šnapšės ten. Aš čia negaliu su draugas atvažiavo, prie kavos įpyliau prie sausainio. Daro čia tragediją didžiausią. Nejuokink tu žmonių gerai, nejuokink žmonių viskas. Parvažiuo, nu tai gerai, kad uždirbi pinigus, aš suprantu, aš su vaikais nebūnu. Aš nebūnu su vaikais, aš esu kitoks, ane? Šaknis ataugusios, seniausiai aš į kirpyklą nebegaliu nueiti. Tai vat... Aš da, prie kavos biškėlį jūs. Nu, prie nulį. Nu. Avalgė sausainių. Gerai, šaunuolį. Nu, į va, didžiausiai yra vaikai, mano geriausi pasaulėliai. Abudu viską jau, tu žiūrėki su muštiniu patys pasidarys. A jūs vaikai, jums tėtis valgį dar ar patys pasidarot valgį? Aš pati pasidarysiu. O ką darysi pati savalgį? Su muštiniu mėgsti pasidaryti. O ką tėtis veikia visą dieną? Miega visą laiką. Nu, pavargęs tėtis. O kur mamytė jūs dabar? Londone. Ką Londone daro? Dirba. Fotografuoja, filmuoja? Ne, atvės lauktuvių. Nu va, ir yra tas pati dainelė, tėvas blogasis, o motina su lauktuvėm. Pažiūrėk. Mhm. O iš šitai iš kur gavai, kas parvežė? Nežinau. Va, yra tobula šeima. Aš nežinau, Indrutė, gal čia būtų gera vieta pirmą dalį pabaigti, ar nori pakomentuoti kažką? Jo, reikia į triusikėlius pasikeisti. Į tigrinius peršokt. Jo. Aš tu atvežiu atsarginis tigrinius, jeigu norėt. Okay. Tai patiko video, ne? Tai ką, ačiū tada Indrutė, mes tikrai dar susitiksim antroji daly, Indrutė. O mes pasiemam šitą? Pasiimsim, jo. Iš Starkutės biškį liko nuo svečių. Jūs galit biškį nueiti čiučiut vieną čirkšlelę paleisti ar vieną cigariuką, bet niekur išsilakstykiu, turėsiu muzikinį svečią, labai fainas bičas Junior A. Tai neišsiskirstom ir jūs irgi nieko neišjunkit, susitiksim po pertraukėlės. Ačiū jums. Mantas Stonkus ir Mantas Katleris per šias kalėdas šturmuoja Lietuvos arenas. Trečiasis stand-up meistrų turas Mantai kieme. Tai istorijos apie visų mūsų vaikystę lietuviškame kieme. Taip pat pasirodo Mantas Bartuševičius ir slaptas svečias. Bilietai jau prekyboje. Lietuviškos medienos tradicijos. Skandinaviškas meistriškumas. Gamyklinės kainos. Šildomoms grindims pritaikyti gaminiai. Lankstumas pagal klientų norus. Medinės grindys, kurias pamilo net ir patys reikliausi skandinavai. Vilbergs. Pagaminta Lietuvoje. Thank you.
Labas vakaras. Right ways, leave them behind and then throw the keys. We were used to one same fight, control over same minds. Drink money, me Moses. You're my rocky roller these days. Las vacas con leche. Let's do this, man. People, planes will catch.
You started so pretty. 16, there I was, you in pale blue light. We're still in the heart of this city. Look into my eyes, you said and smiled. Mano vardas yra Junior Ray, čia yra Sindrė, this is Sleep Machine. Turn into a sleep machine, roll it thick and roll it mean, moving slow and subtle by, lights of love, miss satellite. Do it only second time. Easy better than what's left behind. Are you like you? Are you like me? Pass me the glue so I don't bleed. Today. Wash my love of your skin. Just keep out the light. Don't let it in. Don't let it inside. By now you know more than you should. By now mine are thicker than blood. Are you like you? Are you like me? Pass me the glue so I don't bleed. Today. Silver than gold, I want it all. Are we the call? Just keep out the light. Don't let it in. Don't let it inside. Don't let it in. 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 Ačiū Jums. Ačiū Mantui, kad pakvietėt. Labai gera čia groti. Labai smagu, čia yra Flashbacks.
Man dar niekada neteko groti sėdinčiai auditorijai. Visai smagu. Paskutinė daina ir mes jūs paliekam su Mantu, su kitokiais pasikalbėjimais. Kaip ir sakau, man varis yra junioriai, labai gera groti Kaune, mes visai greit čia būsim. Nežinau, jeigu manęs nepaduosit teismų, mes čia būsim lapkričio 9, ne čia, bet kažkur Kaune. Jeigu jums įdomu, ateikit pažiūrėti. Ačiū jums labai. Linkėjimai mamai visam internetui, ok? The Zipper. Smile.
go. My body's sore and so is my soul. I don't wanna know, oh, if I'm fucked up, if my time's up, and there ain't no lights to guide us home. Chilling on a race, spending all your race, cause money's like a thin ice. Call me Captain Rock and Roll, if I don't pick up, ring twice. Choose your life and choose career, where you wanna disappear, in this lonely corridor called broken zip. Smell it like liquor, love on my lips if she kiss me right. You get what you see and more. Grew up at the liquor store, and if I recognize real, how come I never seen you around here? You pave the way, an easy road, sobbing still, no one knows. Time will tell, light will show, just words were. And I say, no one can tell you anything, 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 anything. Come on, my youth. It's 22 past 3, the ball's no longer rolling. Asleep, she hums in Debussy, la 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 la. If she kiss me right, you get what you see and more. Grew up at the liquor store, and if I recognize real, how come I never seen you around here? Mantas Stonkus ir Mantas Katleris per šias kalėdas šturmuoja Lietuvos arenas. Trečiasis stand-up meistrų turas Mantai kieme. Tai istorijos apie visų mūsų vaikystę lietuviškame kieme. Taip pat pasirodo Mantas Bartuševičius ir slaptas svečias. Bilietai jau prekyboje. Lietuviškos medienos tradicijos. Skandinaviškas meistriškumas. Gamyklinės kainos. Šildomoms grindims pritaikyti gaminiai. Lankstumas pagal klientų norus. Medinės grindys, kurias pamilo net ir patys reikliausi skandinavai. Vilbergs. Pagaminta Lietuvoje. Nu va, sveiki sugrįžę. Čia tokia reklama. Da, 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 da. Na, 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 na. Iš pataupėt pinigėlį ant tos. Čia vietoj pipsikų dabar bus. Ai. Tai va, sveiki sugrįžę į Gargarą, kas žiūrit prie šiltai prie kompiuterių.
neužilgo Livetą rodys, tai nepraleiskit, bet kol kas pabaikit mus žiūrėt. Grįžom su Indre Stonkuvienė, Indre grįžo, dar damų likerio biškį. Jo, kam žandukus grimavau? Nu, gražiau atrodo dabar, ar geriau, kai raudonus? Aš sakau, kad reikia grimuoti, labai vyriška grimuotis. Gerai, žiūrėk, mes daug temų palėtėm, dar nemažai liko. Ai, tarp kitko, galite uždavinėti klausimus, po kokių valandos prieisim prie jūsų klausimų. Su mano tempu. Jo, uždavinėkit klausimus per tradiciškai per slaido.com, jau nemažai klausimų yra. Labai įdomus. Jo, yra du geri kol kas, tai reiktų, kad daugiau užduotum. Du? Aš vieną radau. Norėjau, jau pagavau save, kad jau dabar online atrašinėjau. Tai atsakinėsim vėliau, bet dar okay. Aš turiu dar savo klausimėlių. Man, kaip ir kiekvienam bičiui, labai įdomu, ką jūs ten, blėt, darot per tas moterų pasaulyje renginius. Nes nei vieno vyro neįleidžiate, ne? Neįleidžiam. O kodėl? Dabar mes sugadintų viską, vieną, o jo. Tai net apšvietėjo, nei vieno vyro nėra. Ne, yra. Gali pas mane vyrai, kurie gali patekti moterų pasaulyje renginius, tai jie tiesiog dirba mums moteriams. O... Jie tiesiog, okay. Biški tokie, būna faini virgučiai, žinai, virgučiai. Ir jeigu siūsit CV, tai prašau nuotrauką be maikutės. Žiūrėk, o tiesa, kad kas pasisrenginį dirba, miršta per 7 dienas iš vyrų. Ta prasme, kad joks kartai vyras negali išsinešti. Čia labai ilgas intervals, nes ne visi atlaiko. Šiaip tai iš tikrųjų, kalbant apie moterų pasaulyje renginius ir renginių ciklą, kodėl tai gimė tokia man mintis ir idėja, apar to, kad turbūt kaip gimė tie jokingi vaizdeliai, iš kurių virto į renginių ciklą su gražia iniciatyva. Tai pirmas renginys, ką aš padariau Lietuvoje, apar to, kas ko dar nebuvo ir nėra, tuos uždarus vakarus, moterų vakarus. Esat buvo gal kažkas Indrės renginį Kaune? Tai labai gerai, nes dar bus čia, žinokit, gargare, aš jau susitariau su Rimviu, dabar kaip tik per pertrauką dylą padariau. Jau, spėjai. Grįši į Kauną, nes labai. Man tai geriausia publika Kaune. Aš dar Bertulė Babkės už džiazų išmušinėjo, jinai jau gigą naują gavo. Na. Tai iš principo tai buvo tiesiog mano padėka moterims, nes tie visi jokingi vaizdeliai gimė iš to mano turbūt sunkio laikotarpio, apie kurį kalbėjau ir užsiminiau. Kai gimė vaikai ir vėl tas pats požiūris visuomenės ir ganėtinai man buvo keista, kai 21 amžiuje mes skirstom tą tokį, ne, mes demokratiškai valstybėje gyvenam, viskas ok, moteris va čia gimdo vaikus ir ta prasme, aš buvau ta moteris, kuri pasakė, sorry, bet man nėra natūralu gimdyti vaikus. Nu, tipo... Stonku, tu gimdyk, ne? Tipo, aš jam sakiau, trečias vaikas, jeigu klausit, jo vaiks, dabar jo eilė. Nes dabar jau supratot iš video, kas išlaiko šeimą. Tai buvo turbūt... O tai ką jūs ten darot, Indrė? Ta prasme, aš noriu... Jo, tu gali išduoti, nes gal tu čia sugriausi kažkokį iliuziją, ne, nes aš tiesiog... Bernai prisigalvoju, yra labai daug dalykų. Aš žinau, man labai žiauriai faina, tai aš... O galiu aš dvi idėjas spėjimus padaryt, ką jūs ten darot? Spėk. Tu pasakysi, ar tai būna ar ne? Būna. Ten mušasi... Storą moterį su plonu vyru ir kai vyrus pralaimi, sudegina tą vyrą. Dalis tiesos yra, nes tu dabar užbėgai įvykiams už akių, nes pasimatysim Kaune, čia gargare su moterimis. Turbūt aš kiekvieną renginį vis papildau naujais razinkais. Mhm. Tik tai mušasi ne moteris, o vyrai. Nežinai, kai daug moterų. Be maikių, nusipiešę maikės. Nu, jo. Tai šiaip tai iš principo pirmas renginys ir susitikimas įvyko labai rizikingai, nes niekas, atkreipkite dėmesį, didžiausia realiai Lietuvos žvaigždės, kur surenka arenas, niekas nepradeda ir nedaro premjeros Vilniuje, nes tai yra ganėtinai rizikinga. Važiuoja į mažesnius miestelius. O kodėl, aš... kodėl tu manai taip yra? Todėl, kad Vilnius yra ganėtinai sudėtingas miestas, kur tai yra sostinė ir jis yra labai išrankus viskam. Tams yra visko perteklius ir įtikti žiūrovų yra ganėtinai keista. Bet aš pirmą savo renginį suorganizavau Vilniuje, kur nepaisant visų patarimų, tams sako, Indrė, nu,
ką tu, blin, darai, taigi, nu, varyki, nežinau, į Klaipėdą, į Kauną. Atsiprašant. Bet, jo, bet Kauna, žinai, aš ne vieną kartą suminėjau su visą pagarbą, kad Kauno publika yra pati geriausia, nes ką norėčiau dar priminti, kai Mantas pasakė, kad aš jau parinkau Kauną, tai mielosios ir mėlėjų. Man Bertulis parašė į kamerą kaip prezidentė, nes tik Dalia Grybauskaitė ir aš kalbu į kamerą, tai aš pasakiau, nes buvo pasirinkimas ar Vilniuje, kas man būtų dviejų vaikų mamai patogiau Vilniuje, bet ne. Ne dėl to, kad, nu, žinai, suorganizavau, nes dabar su vaikais auklytė. Stonkui premjera. Ne, Stonkui premjera. Kur vaikai dabar jūs, nes Stonks vaidina kažkur čia, kur vaikai? Gerk ir nenuryk. Biš, palaikyk burnytį. Tai... Ir aš pasirinkau Kauną, tai čia ne jisai pasirinko Kauną, aš jūs pasirinkau, nors esu Vilnietė. Aloj. Tik tiek, čia pusė Vilniaus suvažiavo. Vyrai, neplokit, Indrei, man, mano pusė būkit, trys vyrai sėdi, bent jūs mane palaikykit, ką? Jo, bet žiūrėk, pirmas renginys moterio pasaulyje įvyko Vilniuje ir aš jokios žinutės neskleidžiau apie tą iniciatyvą, kad kiekvienas renginys turės tam tikrą heroją, moterį, kuriai surinktos lėšos padės. Ir aš tik tai renginio metu atskleidžiau, kad kaip yra paprasta ir lengva daryti gerą dalyką, ir tai nėra labai sunku, ir jūs ateidamos į tą vakarą, jūs prisidedat prie to gražaus dalyko, praleidžiat labai gerai laiką, ir tai nėra tas moterų pasaulyje, aš iš tikrųjų tą moterų pasaulyje padariau ne kaip atskirti tarp vyro ir moters, neįskirtinama kaip lytiškuma, tik tai pati iš savęs suvokiau, kad mes dažnai, kiekviena moteris, ta prasme, nu, žinai, aš pati savę pagau prie kasos maksimui, kai man tu sakau, nu, kaip tu gali nesuvok, kaip aš jaučiuosi, ta prasme, žinai, kai neprasproksti dvi savaitės, tokia būn pri pumpus, jeigu prie krūtinės prisiliesi už mušių, ir tikrai žinau, kad teisėja, ne mano sesė, bus ir tikrai pateisins išteisins. Aš suvokiu, kad tam tikros situacijos išgyvenimai, jie yra suvokiami visai skirtingai. Ir turbūt mano pirmas renginys buvo padėka visoms moterims, kurios mane palaikė, kai aš išgyvenau ir prakalbau tik tai praeitais metais, kai praėjau ir prakalbau apie pogimdyvinę depresiją. Kad tai nėra, žinai, kur dar sulaukiu tokių komentarų, žinai, aš kas čia išlepus mergelė, aš kiam kilu ėjau su klumpiam, blin, ta depresija, huesija. Ta prasme, tai turbūt aš tam tikrus neva elementarius dalykus iškėliau į viešumą, tą tobulą paveikslėlį, kur tu gimdai su ta pačia moterimi, kuri sekančią dieną, ta prasme, užsideda mini suknelę, o tu ten su to korsetu bandai tilpti šlape, visas makiažas nubėgis ir tipo, kaip? Nu kaip tu, blin, būni tokia, žinai? Mano tai vaikas, žinai, jau pats valgo? Tu ką tik pagimdėjai, kaip jis valgo? Jis gali jūs prinkti. Ir tada jautiesi tokia liurbė, tokia storia su savo to korsetu, kur ir tai, kai atsipalaiduoji, blupt, išvirsta lašinys. Ir jis daro garsą, jeigu patilėtum išgirstum, nes aš tai darau dabar, šlipt. Aš girdėjau mašiną, kaip aš. Ai, girdėjau. Ai, jau to sakiau. Tai iš principo tai yra tiesiog labai elementarus dalykas. Tai ką jūs ten darot, Indra? Geriam. Nu tai va, geriat, ne? Ne, tai, tai yra vakaras, nes dar yra kitas dalykas. Aš pati po... jau keletos, dabar bandau skaičiuoti, kiek tu buvo renginių. 4. Ačiū. 4. Ir nusimato lapkričio 23 dieną Šiauliuose. Gruodžio 8 UK vėl. Ir vėl darysim turą po visą Lietuvą ir vėl grįšiu tikrai būtinai į Kauną. Tai yra tiesiog tas vakaras, kai aš neįvardyju to, nes moteris Lietuvoje negali juokauti ir daryti stand-upą, ką aš juokau. Tai darai stand-upą, ar ne? Aš darau stand-upą. Aš darau stand-upą, bet aš esu vaikščiantis stand-upas. Aš esu sit-upas. Mm.
Nes tai negali visiškai... moteris daryti stand-upą, tai aš sit-upas. Tai iš vyro nori viską tim, kas jam patinka, ne, savo viską. Ir, ne, aš tiesiog susikūriau savo erdvę, savo pasaulį, dėl ko tas ir yra moterio pasaulyje. O tavo renginys, pavyzdžiui, jeigu esi moteris, mėgsti Indrę, nuvarėjai Vilnių, ar yra tol, kas eiti Kauną? Ir važiavo, ir važiuoja, skiriasi ir renginiai, kiekvieną kartą skiriasi. Mano vienintelės turbūt moters scenarijų parašyta Labas vakaras užtrunka valandą. Tarp senu, atkreipkite dėmesio, kiek aš, pavyzdžiui, Kaune beje, kai buvo renginys, aš tikrai paskaičiavau, kad aš lygiai per 4 valandas nuėjau nuo scenos 3 kartus. Nes aš jaučiau tokią vidinę, nes žinai, kaip būna toksai, va čia aš atėjau, čia laikausi tavo taisyklių. Mano vakare, ai, okei, okay. Sveiki sugrįžę po reklamos, čia kitokie pasikalbėjimai. Nu, okei, okay, tai tarkim, jau šiek tiek perėmiau ir tavo eterio. Nieko, ne, aš tiek, aš fiksą gaunu, tai kiek aš nekėsiu, man tiek pat moka, Bertulis. Tai tiesiog darai tokį vakarą, kur būtų žiauriai fainai, bet kas buvo geriausias tas momentas, kai, žinai, pas mus ir tokių vyrų, kur tose neįleidžia. Tose aš einu, visi mane įleidžia. Atėjau moter, palaikyt. Ir tada mes buvom Vilniuje ir atitraukiau užuolaidas. Ir tas vaizdas, bet tikrai nerealus, mane čiurpai eina, kaip pilnas baras ir vien gražios, fainos, susipalaidavusios, viena kita suprantančios, palaikančios, kur nėra ta, žinai, žerto. Mm. O tai kokis sukūdis. Norėks, iki stopu davai vėmę. Dabar matinai atūlika. 3 kartą. Vėmė. Vėmikė, pasakė ta pati, kur ką tik pasakau apie vėmaliuką burnoje. Čia ne apie tai vis sako, vėmė. Žiūrėk. Ne, aš nevėmiu. Aš gero dalyko neišvėmiu. Aš laikau ir kaupiu savį. Vėl matosi. Stonks pasakoja. Mes berniukai pasikalbam, žinai. Jo, dėl to su gera mašina ir važinėjo, ne? Gal dėl to ir vyksta moterų pasaulyje truputėlį renginiai, kur dabar tikrai, kai važiuoja moteris su nauja mašina, nesakai, kad gerai čiulpia. Gal dėl to biš pagalvoji, kad gal jinai pati uždirba, žinai? Būna kartais. Aha. Būna, bet būna ir gerai pačiulpia, aš irgi nieko nesakau. Ne, tai... Jau nemėtom tu žvilgsnių. Kaip užsidirba pinigus. Jo. O ko jai ne... Man atrodo, tas, kur pačiulpia, daugiau uždirba, negu, negu iš renginių. Tai ką mes darom, tai va tą ir darom. Jo. Labai plius. Stand-up padarai, kas yra man labai įdomu. Ir įmanoma ateiti tavo stand-up bus ne. Kada nors? Tau niekada ir Stonkui niekada. O tai gal apšildysi vieną dieną Mantui? Aš beje, kas buvo juokingiausia, nes šiandien Mantui yra premjera, buvusi moterų reikalai 3 Tauragėje. Ir aš, mes turėjom spektaklio perbėgą, ir aš padariau story. Ir nežinau, belink kiek žinučių, kur tipo, ir tu būsi... Jo, važinėsiu po turą, nes labai turiu daug laiko, tai kai Bertulis jau nebegalės, aš apšildysiu Bertulį. Aš dar žinai, nes moteriams reikia labai arti, kad įrodyt vyrams, ką mes irgi galim. Tu neįsivizduoji, koks žvilgsnis eina iš šito čiuvo. Taip, taip iš tavęs. Dabar tu jau suminkštėjai. Aš apie tave šneku. Galbūt, kad ta žvaira, galbūt nepagauni to mano žvilgsnio, žinai, ta mano akytė tinginiukė. O tu, Indre, pavyzdžiui, kai šneki prie žmonės ir matai veidus, tau būna, kad tu įsirenki vieną veidą ir žiūri į visą. Aš žiūriu į visus, nes aš abstrakčiai žiūriu, gal dėl to visus jie nuotraukos atrodo su pagurkliu žvaira. Svajonių moteris. Aš visada, to, kau būktų ramus, niekas nežiūrės. Aš visada įsirenku, kur mažiausiai juokiasi. Ir turiu šiandien vieną išsirinkęs, tai lauk ir spana sėdė, jaučiais pradės laižytis už 5 minučių. Nenori rodyti, nenori sugadinti vaibą. O su kuo laižysi? Su manim. Tai vat, sakyt, darai, o kodėl storių niekada nebūna iš jūsų renginio? Aš darau, jeigu ką, laivą, bet kadangi tu jau pirmoje dalyje saki, kad manęs nesiki. Aš tai. Mačiau iš Londono laivą beveik viso renginio. Tai darė prodiuserė. Jo, bet ten darė organizatorė. Šiaip, iš principo, labai nieko ypatingo, bet tai yra taip gerai, nes po to vakaro moteris pasikrauna ir visą gauna puokštę emocijų. Pradedant nuo to, kad tu ateini, pamatai mane.
Vienas dalykas. Jau dvacokas. Jau dvacokas. Šotas. Ne, šotą gauna merginas. Ne, tiesiog ta gera emocija ir energija plus tu... Žinai, kaip būna ta prasme, nes jūs galvojate, kad moteris dažosi ir puošiasi prieš vyrus nifiguški, nes jūs nieko nepastebite. Nežinai, kaip po valandos išeini iš vonios su tokiu sluoksniu grimo. Tu pasiruošus? Ne, nepasiruošus. Dar einu, dar vienas sluoksnį dadėsiu, nes valandą šiaip sėdėjau vonioj šiaip. Verkiai paduš. Verkiau. Ne, aš verkiau tada, prieš daug metų. O tu, tas minėjai labdaringus tos dalykus, tu juos įkiši kažkaip į tą šou, ar tu jo, važiuoji tai, po to atskirai pas moterį, su pinigai? Jo, tai kiekvienas, vat, kas yra, žinai, kai tu pradedi daryti savo dalykus, tai tu tiesiog įdedi savo patirtį. Mano patirtis televizijoje tai yra ganėtinai ilga ir tarkim tie visi geri norai ir akcijos, kai tu susiduri su tuo, yra labai tam tikras neaiškumas. Kai aš pradėjau daryti gražią iniciatyvą, supratau, kad tai nėra duok man pinigų, aš žinau, kur padėti. Aš tai žinau, kur padėti visada. Bet realiai tiesiog suvokiau, kad kiekviena moters istorija, nes imant ir kalbant, nes aš ne vienerius metus labai pakankamai dažnai lankausi onkologiniam skyriuje vaikų ir su Rimanto Kaukėno fondu dirbu ir bendradarbiaujam iki dabar. Ir man kilo toksai klausimas tiesiog labai paprastas elementarus, o kas padeda moterims ir mamoms? Ir čia nėra kalba tik tai apie sergančius vaikus, bet tiesiog žmonėms, kuriems nesiseka išbristi iš bėdos. Ir ką mes matome šiai dienai? Atsiranda visokios akcijos, atrakcijos, reklamos, miestuose. Aš žinau, kiek tai kainuoja. Tai aš tiesiog labai paprastai to žmogiškų dalykų, pasinaudodamas savo įtaką, turbūt žinomumu, paėmu vieną renginį, vieną istoriją. Aš žinau, įsiaiškinu problemą. Ir ta problema yra tokia. Tikrai prisiekiu, dar nesuradau geresnio pavyzdžio, kaip pasakyti, ne žuvį dovanojo meškerę, nes turbūt vaikų svajonės turi pildyti tėvai to vaiko, o ne mes. Tai bet mūsų yra pagalba jiems tai padaryti. Tai yra šiai dienai po 4 renginių, turiu 4 savo globėjus, kur moteris praėjo kursus, jos turi diplomus ir savo renginio metu aš tik tai neverkšlinu. Aš pasakau, kad joms yra sunku. Ir aš pasakau rezultatą jau. Taip aš rizikuoju, taip aš duodu pinigus, taip mes investuojame. Ir tai yra labai sunkus psichologinis dalykas, nes tie išgyvenimai, ką patiria moteris, yra labai labai sunkus ir mažai hi-hi-ha-ha. Tai mes tuose vakarėliuose ir paverkiam, nes pristatau kiekvieną kartą to renginio heroją. Bet aš ir pabaigiu labai gražiai, nes parodau tą gerą pusę. Ko televizija dažniausiai ir visi tik skundžiasi ir bedavos ateina, kaip žinai, bomžas supulina ranką duok. Eik, sušikt, aš to apsivemsiu, įim 20 eurų. Bet tu ateini ir pasakai, turbūt biškai ne tokios pagalbos jam reikia. Jį reikia nueiti sutvarstyti jo ranką, o ne duoti 20 eurų, kad jis nueitų alaus nusipirkti. Tai aš tiesiog paėmiau mažais žingsneliais, taip kaip išbridau iš pogimdyvinės depresijos, mažais žingsneliais, viena pati rizikuodama, padėjau sau ir tiesiog sugalvojau, kad aš noriu padėti moterims, kurioms reikia pagalbos. Ir mūsų galingumas moterų yra figenai didelis. Už ką aš ir pirmas renginys ir buvo, tai buvo padėka moterims už jų palaikymą, už jūsų palaikymą. Nors aš jūsų nepažįstu ir nežinau, bet jūs man padėjot patikėti savimi, ko ir trūksta kiekvienai moteriai šiaip ir palaikymo. Dabar reikėtų paploti. Ja, aš manau, nes aš matau, kad jis Indri, visos tokios Indri gali tikrai paploti už labdaringus darbus ir aš tikrai žinau, kiek to darbo yra įdedama ir šiaip kiek žmonių reikia tos pagalbos ir dabar pašnekėkim, ką pistum, ką nužudytum. Geras perėjimas. Ne. Šaunuolis. Ne, šaunuolis jis toks. Tiesiog norėčiau pereiti prie žmonių klausimų, nes yra labai šita didelė laidos dalis. Jūtas, ką pistum. Kas antras klausimas yra apie ką žudytum. Bet, pavyzdžiui, pirmas klausimas yra, kokios spalvos tavo patiniai dabar yra? Aš manau, čia suklausia, nes tikėjus, kad parodė.
Jau rodau. Jis nepabaigė, aš jau rodau. Čia tik ne Victoria's Secret. Jo, nes buvau Londijai. Cecilija į lauktuvį parvežiai, bet kol dar užauks pati. Aš žinai tą taisyklę? Ne, aš žinai tą taisyklę. Laiminga mama, laiminga šeima. Stop, jis irgi laimingas. Ir tie toks laimingas, kai mama grįžo. Mamyt, ada nudėti stonku. Ada. Čia toks klausimas. Adėdi. Čia toks klausimas. Nėr, parodik. Nu, išsitrinė dabar. Išsitrinė. Koks klausimas? Ar susikeistum vietom su Aiste savaitį? Aš jau esu, ar Aistė apsikeistų vietom su manim? Čia klausimas. Aistė apsikeistų, žinom. Jo. Dėl ko? Dabar ko čia jūs juokitės? Dabar čia biš gilus klausimas. Nei nori su vaikais pabūti, žinom. Ai, dėl to. Okei. Okay. Nes aš tai jeigu ką, tai Katleris yra gyvenęs kiek palauk laiko? Savaitę pasiskui. Dvi nenori, kai praną pagimdžiau. Čia tą kartą, kai gyvenai pas mus. Žinai, kai iš vieno papo gėrėm, kai sako... Bratiška! Ne, tai buvo ir mano gyvenime sunkus etapas, negalvokit, kad man tik rožiant plotsius. Man tai lengvas, kai jį maitinau, abu du vaikus, jis praną nustumdavo, nes pranas nebėgdavo. Tai jau jie patys valgyt pasidaro, kam jam dar tas papas. Dviejų savaičių, jis beje kas sėkingiausia. Ir kas yra man džiugiausia, nes mes pažįstamėm virš 10 metų, daugiau negu 10 metų, tai jis yra toks intravertas ir aš tiek jį mokinau, kad taip sakant, dalintis. Nu, žinot, vienturtis, pavyzdžiui. Nu, jis tiesiog elementariai gali ateiti į svečius, jau nekalbu apie ten svetingumą, bet toks gali savo pasimti kepsnį, sėdėti ir valgyti. Ir toks tipo, jo, buvo tokių momentų. Ir aš niekada nepamiršiu, kai gimė Pranciškus ir kai tu tada gyvenai, mes visi kartu atsikeliam. Aš padarau pusryčius, visa šeima sėdi. Cecilija sėdi, Prans miega. Mantukai sėdi abudu. Lauki, kada mam padarys pusryčius. Gal nėra pati geriausia tavo gyvenimo akimirka? Atėjau svečius, aš pats pusryčius darysis. Tai kai gyveni dvi savaitės, gal derėtų padaryti tos pusryčius? Nu, bet nesmė. Ir aš prisimenu, kai tipo su pranu susipažino. Toks, sužiūrėš ten, va, žiūrėk, tipo Pranciškus gimė. Nu, aišku, svarliukas guli, kas jam dzin. Ir man tiesiogs prieina prie vežimo. Nu, tai labas, Pranciškau. Kaip dabar čia bus? Aš neturiu tiesiog su vaikais patirties. Ir ką noriu, jo, tai vat ką noriu pasakyti ir pabaigti tą džiaugsmingą gaidą, kad kai buvo varžybos rungtynės, kai Katleris buvo su tais laimingais ragučiais, prisimenat, mirgančiais? Neatsimenat? Tavęs čia nieks nesaka, ne? Okei. Okay. Nu, bet žodžiu, jis turėjo tokius tipo, kad sėkmėje būtų ir laimėtų kašį. Ir sėdim ant mūsų sofutės, mes dar gyvenam tada loftę. Ir aš stebiu tą vaizdą, kad pranas atbėga pas Katlerį ir toks tipo, nu žinot, būna, bet ten liko sekundę, vieno taško persvara, kur tikrai net man tas, palauk, tėvas. Ir aš stebiu tą situaciją ir matau, Katlis sėdi su velnio tais ragučiais, kur mirga. Nu, sėkmiai tie ragai. Akimirka, nu sėkmės ragai. Ir pranas toksai, nu Katlėlį, einam ten kažką. Ir jisai po tiek laiko, jisai taip atsistojo, paėmė jų už rankos ir išėjo. Čia man atsiprašau. Yeah. Aš atsimenu šitą situaciją. Aš atsimenu šitą situaciją. Buvo Aistės, nu, mes su Aistė buvom ir aš atbėgo praniukas, sako, einam palošti. Ir tikrai buvo likusios kelias sekundės, čia ne tai, kad moterim visada kelias sekundės lygo. Iš tikrųjų buvo, atstojau, pažiūrėjau Aistę, reik man varyti su jo palošti, ne? Jo, ir išsiveriu. Nu, aš norėjau taškų per Aistę, biškį, žinai. Nes buvo pradžia. Jo, dabar tai... Buvo, kaip buvo? Garsas. Ne, praniukas labai fainas, bičas auga ir tikiuosi draugus man bus. Žinai. Aš ne, bus dėdi. Aš jau, nuo kelių jis geras, nuo 14, kaip galvoju. O, dėl pasideda, tu tai čia mano, aš būsiu tas dėdė, kur pirmą kartą nugirdo vaiką, žinai, tas.
Mes tokių dėdžių turim, tiek jų daug. Jankievičiui jau kontraktą pasidarėm, kad nelystų prie Cecilijos. Aš pasidariau, kad amžiaus. Ant šitos scenos nebegalis per PM turbūt. Linkėjimai jūs. Apie Jankievičių kalbant, čia labai daug kas klausia kill, marry, fuck, ane? Nu, turim bent vieną padaryt. Ir sugalvojau aš. Ką aš padariau ir ką padaryčiau? Ne, ką padaryčiau? Ką padarytum iš šitų? Čia aš sugalvojau, paėmiau iš savo fantazijos, tarkim, kill, marry, fuck. Čia mes? Kas čia? Aš čia reklamą, atidirbom. Atidirbai. Tam, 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 tam. Bilderis, pagrindiniai. Nuostabus namai. Viskas matos, ką daro žmona ir ką vyras. Bet ką jis žiūri? Vyras gėjus suslapintas, žiūrėk, čia yra moteris priedanga. Jis biš toks minkštesnis, nežiūri, pažiūrėk į ką. Žinai, aš kaip pasisustu. Mano rėmėjai jie nebus, jau kaip suprantu renginio. Ne, nebus. O! Nu, super. Tai va. Jo, čia aš. Šitą fotkę labai tinka. Jo, čia aš. Šitą fotkę labai tinka mano tam klausimui, kurio vis dar neužduodu. Kill, marry, fuck. Ar Stonkus, kai dar lieknas buvo? Ar Jankievičius, kai dar storus buvo? Ar Airinas, kai dar neprivartautojas buvo? Ką aš dabar... Airinas. Airidas ar Airinas? Airinas? Kurio, žinome apie kažką. Alfa vyras. Kai dar nebuvo to šleifo... Ir ką aš turiu daryti? Su vienu turi permėgot... Gali lietuviškai sakyt. Gerai. Su vienu turi permėgot, su kitu... Kitą nužudyti, su kitu apsiženit visam gyvenimui. Su vienu jau apsiženėjau. Tai bet gali pakeisti? Ne. Ne. Nu, nemaišyk man kortų. Čia toks žaidimas. Tai žodžiu... Ne, iš tikrųjų. Permėgot su Jankievičium. Okei. Okay. Bet dar kai storas buvo. Nu tai kas, aš pati jau labai laiba. Nebuvai. Čia mano laiptelis. Aukščiau nebeužlipu. Tas, kur... Beep, beep, excuse me. Kur Amerikai važinėja tie storiai. Su skuteriu to. Tai aš tam pačiam, žinai, lygmenys. Su, ir nu, tai nužudyčiau. Irina, atsiprašau, tu ar taip kalėjime? Tave nužudys, man nereikės nieko daryti. Grįžtam prie klausimukų. Nueinam nuo tų zoninių temų, biškį. Linkėjimai, pats anai. Ar įspūdingas Indrei buvo pirmas kartas, klausiu. Tai o tu neklausiai tų, su kuo pirmas kartas? O tai pirmas gyvenime. Aš labai daug turiu pirmų kartų. Beje, man šis vakaras irgi yra pirmas kartas. Čia apie seksą. Ir visai tokie nejaukus, kur visai pusitraukia kelnes. O tai kaip čia bus tas pirmas kartas? Čia apie seksą turbūt klausia anonimas. Nes, nu, ne barakė buvo pirmas kartas tavo. Kodėl? Nu, kodėl? Kodėl ne pirmas? Kaip nes žmonės atsekė, tu su Stonkum 20. Ne, aš dabar supratau, kad mano mamytė grįžo iš Italijos ir neįžiūri laivą. Tai kodėl ne pirmas? Tai pirma meilė, pirmas barakas. Ne, aišku, kad ne. Ko tu čia priemi už tikrą? Tikiuosi, kad dabar mamytė atsistojo ir išėjo. Aišku, kad ne pirmas kartas. Pirmas kartas irgi buvo labai su žiūrė realiu ir tokiu, kur man per daug buvo visko. Žinoma žmogus. Ar nežinoma? Jo, žinomas? Ir kas tai? Nu, jūs tai išsidavė prieš tai, gal ir tu netičiom išsiduosi. Su manim ir mano vakaro istorijom ir atvirom kortom. Nu, dar, tai, ar gali tu mane pertraukti, aš pamiršau, kurią pozą rodžiu. Ai, va. Taip darė. Ir tada toksai buvo, o kokia tavo mėgstamiausia poza? Ir aš, tiesiog jeigu... Tiesiog tokia, kur verkiu biškį, nes skauda, blėt. Ir jis tiesiog nesuvokė, kad man pirmas kartas. Tai, bet... Tai tu žodžiu lauki tiek, kad galėtum po to... Linkėjimai tau, nes tu žinai. Lauki tiek, kad po to galėtum viską per kartą išbandyti, ne? Aišku. Tai aš dar nekalta, bet norėčiau... Oraliuko, analinuko, vaginalinuko. Ne? Jo. Jo, aš ne. Aišku, jeigu įni bažnyčią, tai geriau ir komuniją iš karto įti, ir pirmą išpažint, viską per kartą pasidarai, ir platkelę suvalgyt. Kam čia tris kartus eit atskirai, žinai? Aš neturiu laiko.
Taigi sako, taigi laikas taip greit bėga. Tai viską, ir imi paketą. Visą. Kažkaip gali. Žmonės pajautė, kad pošlų klausimų labai daug. Pajautė, kad gali ne, daug kažnekė. Ne, prašau, aš jau viskas noriu raukti. Paskutinį. Ar esi bandžiusi seksą trysą? Ne, dar. Rimtai, nubaigiam su žitais. Apie krikštynas. Jo. Galim pašnekėti. Kaip krikštynas? Nekrikščiau, kita tema. Kaip savęs mėgdinu. Tai krikšto tėvų neturi ne vienas vaikas, ne? Neįdomu būtų, jeigu... Niekas nenorėtų kaip krikšto tėvo manis turėti. Aš žiauri geras krikšto tėvas būčiau. Gerai. Nieko, pati suvirpinau, pati išsimušau. Pats ir krikštikitės, karočiu. Taigi būsi trečio vaiko, kai Stonkus gimdys. Dabar jo eilė. Man atrodo, Aistė greičiau pagimdys negu Stonkus. Klausia, kaip tik... Aistė, gimdyk! Kaip tik klausia, ar neplanuoja trečio vaiko? Jau užteks gal, ne? Nu, žiūrėkit šai kelią, dabar tai pasakysiu. Labai paprastai. Kas per klausimas yra planuot? Man planuot yra, nu, tipo, Stonkau, jau, ten kažką. Aš nesu iš tų moterį, aš tikrai nesu ta moteris, kur beba vaisingas dienas, beba nevaisingas dienas. Aš tiesiog žinau, sergu ar ne. Dėt ar ne dėt. Pas mane daugiau nieko nėra. Į tai dar laiks, nelaiks, tiesiog ateina, kada ateina laikas į viskas. Ką čia suplanuosi? Tai kas būna? Dažniausiai būna, kad nemiega, bet negalima, nu va dabar toksai draugiškas patarimas ir mano nuomonė, negalima niekada klausyti tokių dalykų, nes tu niekada negali žinoti, ką ta pora išgyvena arba išgyveno, tai yra toks jautrus klausimas, kurio fuck debilai nebeklausinėkite, ačiū, nes jūs skaudinate kiek, neįsivaizduoti, kiek porų ir šeimų negali susilaukti vaikų, kaip tai nėra paprasta, nu, nekalbant apie baraką ir vestuvių naktį, bet... tu nežinai, kas vyksta toje šeimoje ir tose santykiuose. Jie galbūt neteko, jie galbūt stengiasi, jie galbūt negali susilaukti vaikų. Ir tai yra labai, labai jautri tema. Tai būkit mėly, neklauskit, nes tikrai patikėkite manim, kai kažkas pastos, jūs pamatysite. Jo. Taip. Ir šiaip dar aš... Ypatingai manęs, aš po 3 kilų priaugu. Kodo paėsi, jeigu ne per neštumą? Iš manęs dar irgi patarimas, nerašykit po Delfi nuotraukam merginom, nu tai matas jau nėščia. Aistė gavo tokių porą komentarų. Ne, ta prasme, ir mes skatinam, ne, taigi svarbu, moteris, tikrai jokių anoreksijų ir tu, nu, jau dabar gali sveikinti. Su kuo, ką su Algiu, 3 sipakus ir gal dar pučia pilvuką ant viršaus. Indrė, tu kokias... Kamaliukai laimingi bus tali loto šį savaitgą. Aš tą progą, nes kodėl šį sekmadienį bus istorinė tali loto laida, kurios metu aš ridensiu kamaliukus iki tol, kol bus laimėtas aukso puodas. Paplokite, nes dabar plosit labiau, nes šie ir tie skaičiukai. Čia dažnai, čia tie laimingi. Indrutė, kodėl aš jau, kiek, 2 metus jau dirbi tali loto? Kiekvieną... Trečią sezoną. Nu va, kiekvieną savaitgalį perkam su Aistį. Nikart nelaimim, kiek tu dirbi. Nes tu šeimos narys, tu kontrakto neskaitai. Ai, tai aš... Tai tu pats net, o tu negali ištraukti šiam 5 žalio nors kartą. Ne, aš galiu, nes ir buvę tokių dalykų, kur išsiridena geltonas ir aš raudonas 52. Nu tu... Nepaėjo ta korta. Dėl to nikip labai kebiš... greit mane sustabdė Giržadas. Sako... Ne. O turi kokią cool istoriją iš Teleloto? Jo, vieną. Bet irgi, nu, rimtai aš atvirom kortom varau. Tai viena, bet čia buvo pirmas sezonas. Ir ten yra tokie raktiniai, etatiniai klausimai. Nu ką ten, iš kur atvykote, kas jūs atlydėjo, ar seniai lošėte Teleloto, ką dar teko laimėti. Ir kaip taisyklė, pirmą sezoną pas mus su visa pagarba, mūsų žiūrovui, senjoras atėjo ir jis išnekėjo taip.
ir aš. Labas vakaras, sveiki, iš kuris atvykote, nuostabiai čia nusiteikė, jūs laimėjote, nes jis jau laimėjo automobilį ir aš ten, jūs laimėjote, o jie atlydėjo dar du jaunesni vyrukai, jaunuoliai. Ir jisai, ir aš, iš kokio miesto jūs atvykote? Aš jums tikrai prisiekiu. Ir tada aš liūt, nežinau, jaučiu, kad muš prakaitas. Nes nežinau ką, nu okei, okay, etatiniai raktiniai klausimai, važiuojam, nemiegam, nes mums negalima sustoti. Ir aš, tai kas jūs čia atlydėjo? Ir kažkaip iš to, sūnus. Sūnus! Okei, okay, ir aš. Tai kas čia laimėjo šitą biletą, kas vairuo šitą automobilį? Sūnus, jisai, ir jie visi trys stovi ir man tipo rodo, ne, ir aš, teisingai, jūs laimėjote automobilį, tai kam sūnui reikia važiuoti, tegu ir nevažiuoja to ir nevairuoja jūsų naujo automobilio. Ir aš kokias, nežinau, 7 minutes apie tą sūnų. Sūnus, geri, tegu pats nusipirk sūnau, tipo ten kažkam. Ir jau vienas neišsikentęs iš atlydėjusio tą seniorą sako, jo sūnus miręs. O aš teisingai ir nereikia, kai jau nevairuoju, nes gal miręs. Tai... Tada aš po to, va čia yra toks užkulsiai teliko. Žiūrėčiau. Toks na, vyrai, tas kur, na, vyrai, o šaunuoliai. Ne, aš tada po to, iš tikrųjų, man dabar atėmė ranką dešinę. Nes stresa ir akimirkas, aišku, komanda, nu, jokinga, graudžiai jokinga situacija. Mano, mūsų komanda, beje, prie Teleloto dirba labai daug žmonių, kokį 30 tą dieną. Jie visi, aš matau, kur laiko aš, giržadas per akims bėga ašuras ir man. Ir aš turiu toliau šnekėti, ne par to, kad aš 7 minutes šnekėjau apie mirusį sūnų, kurio nėra. Ir jis teisingai taip jam ir reikia, nes jis mirė, jis tikrai nevairuo šito automobilio. Taigi, įteikiu jums raktelius laimingų, nepamirštamų kelionių. Ta-ta-ra-ta, ta-ta-ra-ta, aš keliais prie giržado nuėjau. Kur buvo toksai ganėtinai tokia nemaloni akimirka, bet taip būna visko, žinokit. Okay. Aš dažnai, kai studijos svečias papasakoja kokią istoriją, aš irgi randu panašią, neturiu savo gyvenime panašios. Tai aš čia ir sustosiu, man atrodo. Vienas klausimas, dar paskutinį klausimą užduosiu. Iš publikos, žinau, kad mėgsti pavalgyti. Tai klausimas... O ko operatorius žvengia? Susirizdamas, bet rimtai. Klausimas, keisčiausios maisto kombinacijos, kuriomis mėgaujatės? Kiekvieną dieną? Dar tą reikėjo pabrėžti. Man, pavyzdžiui, kodėl aš myliu Kalėdų pirmą dieną? Nes tada gali valgyti kūčių likučius, prisidėti jau bišmėsytę, jau Kalėdas pareina, jau silkutę patą. Stonkus blaivus vieną dieną per metus. Ne, jas taip. Su tėtuku. Linkėjimai. Ne, aš tik tai, mam, balta mišrainė, silkė patalai, pataluose, svagunėliai, duona, bulka, manis, o kas yra, kas nevalgoma. Pasakyk, tu pamatyt, man tas, kai pamato mano lėkštę, pirmą Kalėdų dieną, rytą, aš nuo ryto pradedu švęsti. Tai jisai toks, kur... Rimtai tu tai valgysi, o kas čia tau mažyti netinka? Raudona mišrainė, balta mišrainė, silkė pataluose, patalai atskirai, grybukai pakepinti, duinytė, bulka, majonezo, majonezo, dvigubai, gi šventės. Jau kas blogai? Aišku, kaž durna neši dvi rankas tą lėkštę, da įsidedi į tortiuko, į pyragėlio, į bandelės, į saldėsio, į medaus, į danutėlos, kitą šaukštą šalia majonezo, opa! Ir ką, į laimingą? Plati, stovi į laimingą. O lėkštutė prasiplauni bent ar kečupuotą, dedi į tortiuką, snikers? O kam, gali išlaižyt? Aš tą pat irgi sakau visą gyvenimą. Tik ne apie lėkštį. Na,
Linkėjimai. Shout out to Saistė. Gerai, paskutinis tada klausimas, kur reiks išrikiuot 5 Lietuvos super šeimas pagal tai, kiek jos follower Instagram'e turi. Mokės tai padaryti? Ką padaryti? Aš pasakysiu 5 bičą ir paną. Po 5 poras, kurios tu turėsi pasakyti nuo mažiausiai iki daugiausiai, kurios follower'e turi Instagram'e. Aha. Nu, vis tiek Instagram'e, žinai, mintinai. Gerai, varom. Nainiai. Aha. Mackevičiai. Aha. Stonkai. Aha. Katleriai. Mes sumuojam. Jų. Kiek bičas ir pana turi kartu, jo. Ir Kazlauskai. Stonkai pirmoje vietoje. Ne. Taip. Tada eina, nes dabar išėjo kaip tik statistinė duomenys. Jeigu aš esu iš 110 vietoj, už manęs esat jūs visi. Minusuojame ir pridedame, kas turi vaikus antrą pusę. Nainiai neturi, bet jie turi 3 mažus šuniukus. Klaustukas. Turi šuniukų anketas. Neturi, ne? O, bet Natalijos bunkės katė turi. Ja. Ir visai neblogai sekasi. Ja. Ir konkuruoja katė, su mano mamytės anketa. Ir aš mačiau, kad katė kastetas iš sindikato šerino, kad ta katė turi daugiau followerių negu jisai. Nu, nes juokingesnė. Nes gaudo. Viską taip. Tai gerai. Paskutiniai vietoj tikrai Kazlauskai. Ja. Taip, 2000 turi. Bendrai sudėjus per visus. Tu ketvirtoji vietoj. Tai kada įste, blėt, follower? Kiam štuk? Aš paskaičiuoju, nes aš žinau. Ir tada dabar yra klausimas. 3 šuniukai ar 2 vaikai? Fuck, žinok, čia Lietuva. Nes jie 3 maži pukuoti, o tie 2 apsišikė vaikai verkiantis. Mėly šuniukai 3 ar 2 apsišikėliai vaikai? 2 vaikų mamų, taip šneka. Nu, toks gyvenimas. Taip, Mackevičiai ir Nainiai, tai... nu, čiūjų, antra vieta Nainiai, trečia vieta Mackevičiai. Taip. Ką laimėjau? Stonkai, tu laimėjai... Alu. Opa, Engelmano. Bačka. Žiūrėk, o aš mačiau, jūs turit fotkę su prezidente, ane? Taip. Čia už... Va, kaip tik ta fotografija dalia laiko Cecilija už rankas. Galiu... O čia už tai jūs pakvietė nusifotkinti, kad daugiausiai followerių turit. Kokią progą, pasakyk Lietuvoj, kada galima su prezidentą nusifotkinti? Kai ką turi padaryti? Tavo sesija ir protinga. Ir jinai patampa teisėja. Tai, va tada. O geriausias iš šito sutikimo su prezidente... kad mes jau atsistojam nusifotografuoti ir jau čia viskas, nu, žimta, dalytė, paima taip ir sako, Cecilija, mano vaikui, jinai žino jos vardą. Tarsi, mano vaikas didesnė žvaigždė, nes prezidentė, tipo, Cecilija, tu valgysi saldainį. Tada jinai pasikvečia asistentę, sako, atneš saldainį ir mano mažai pumpučkinė, kai jai prezidentė Lietuvos duoda saldainį, jinai, ne, nenoriu. Mes su mantu stovim. Ne, tai viskas gerai, paimk. Ir mes, Cecilyte, paimk iš dalių prezidentės tą saldainį. Gerai, viskas gerai. Imk to saldainį. Nepaėmė. Tiesiog, nes Cecilijai buvo nenuotaika, jinai prosto, tiesiog iš prezidentės nenorėjo, nors prezidentė žinojo jos vardą. Tai yeah, mes labiau buvom apsidžiaugę su mantu ir tokie, kur Cecilijų imk iš prezidentės saldainių, kur šiaip jau skamba ganėtinai keistai ta frazė. Aš atsimenu, jos gyvenime buvo 2 metai, kai turėjo tam pirštų galų vaikščiot po chatą. Kai mes ateidavom ir galėjom būti pas juos svečiuose, kol Cecilija neišvarys mus. Mes ateidavom su dovanom, atnešam saldainių tam vaikam, kad patiktų. Ir atnešam, tyliai einam į chatą, kur Cecilija?
guli lovai. Biškį per aukštai ranką, nu, tipo, aukščiau ranką, žemiau galvą. Jo, ant Cecilijos šešėlio negali užlipti. Jeigu jai nenuotaika. Jeigu jai nenuotaika. Ir mes einam saistę su saldainiais nešini virš galvos, pradarom duris. Mes pradarom su tėvu duris. Taip. Ir Cecilija guli nusisukus lovai. Žiūri planšetį ir Indrė, žiūri per planšetę kažką ir Indrė, Ceciliukai svečiu atėjo, atnešė saldainių. Tai ant stalo palikit. Gerai, dar turiu kokią istoriją apie Cecilę, nes čia labai gera vieta baigti, man atrodo. Jo, aš labai noriu tau padėkoti, kad pakvietei, tai tikrai... Tikrai blagadariūna. Nahui blagadariū, jūs visiems Kaune, jūs nerealus. Ačiū labai Kaunui, ačiū labai Gargarui, kad priėmė mus, ačiū labai Indrutį. Kad atėjo pas mus į svečius, turim, žinok, tau lauktuvių, dovanų, galėsi Cecilijai. Oi, aš irgi turiu. A, ir tu mums aš, jo. Ateik, apsikeisim. Tu man supakuota, nes jo. Neturi ką reklamuoti. Palauk, tu kalbėk. Tai va, Wolfas Engelmanas dovanoja tau taurių gražių rinkinį, galėsi o, arbatą daryti. O, aš turiu moterų pasaulyje, muikutę. Čia kainytė yra, mergaitės 49, yra balta, į juodą, į tuniką, į one sizes, į Reginą nešioja, į stonkus nešioja, visus nešioja, nesunešioja, mamaikė, gaila, ką moteriška, aistė, čia aistė. Tau, maikė. Ne, bet vis tiek 30, o man užsidėtų ar tiesiog... 30 euriukų galės. Gerai. Dabar ratata turėtų būti muzika. Ta. Ačiū labai, ačiū visiems dar kartą, ačiū moterų pasauliui, ačiū Indrei, ačiū mūsų remėjams, Vilbergzui, Wolf Engelmanui, visiems kitiem. Tikiuosi, šitas vakaras patiko. A, patiko. Kaip tau, Indre? Karšta, gerai, viskas, super. A ne per daug kas medžiau porto. Jeigu vyras iškėlė nykštį, reiškia viskas gerai. Man žinok, blagadariu. Važiuojam tai dabar mes pasaulyje. Pas Maybachas, stalus paruoštas, vaišas laukia. Silkė, vien patalai. Laurinai, atvažiuojam. Laurinas pataluose jau laukia mūsų. Ate, ačiū jums labai. Ačiū visiems. Ate. Mantas Stonkus ir Mantas Katleris per šias kalėdas šturmuoja Lietuvos arenas. Trečiasis stand-up meistrų turas Mantai kieme. Tai istorijos apie visų mūsų vaikystę lietuviškame kieme. Taip pat pasirodo Mantas Bartuševičius ir slaptas svečias. Bilietai jau prekyboje. Lietuviškos medienos tradicijos. Skandinaviškas meistriškumas. Gamyklinės kainos. Šildomoms grindims pritaikyti gaminiai. Lankstumas pagal klientų norus. Medinės grindys, kurias pamilo net ir patys reikliausi skandinavai. Vilbergs. Pagaminta Lietuvoje.